OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Blamba, aš va dar šiandien mačiau į čatą, įmačiau kontribį tą sveikinimą, kur čiapas rūbiniai po triumfo, kur sako, apie 20 eurų kažkas buvo. Jo, buvo. Kas čia buvo? Aš nežinau, iš tikrųjų, ar galiu gal. Turbūt gali. Nu, nu. Tai čia toks kaip, blamba, motivacinis toks gal dalykas buvo. Po 20 eurų ir jį suglamžė, sako, ar reikia kam nors. Reikia visi. Dar labiau suglamžia, reikia kam nors, reikia. Visiškai suglamžia, numetė ant žemės, sutripė, reikia kam nors, reikia. Tai vat sako, čia ir yra esmė, kad ir kaip mumis trypė, ir kaip su mumis elgiasi, mes negalim nekados pasiduoti. Ir, tipo, eiti iki priekį ir viskas. Plemai, bet čia pasprigalvoja tokio. Jo, labai. Turbūt, sakau, pasikartosiu, daug kartų interviu esu sakęs, kad... Turbūt su stipriausiai psichologiškai ir kas liečia visas emocijas ir tos pasisakymus rūbinės, tai stipriausias treneris, su kuriuo dirbės. O tiesa, kad čiapas būna išsikarpo podcasto dalelytės arba kažkokias naujienas ir kaip motyvacija naudoja? Jo, viską būna. Būna labai daug iš tikrųjų naudoja motyvacinių video. Ok. Gerai, šiandien pradedam dar vieną klausimą. Palauk, dar klausimas. O kam labiausiai reikėjo iš komandos tų suglamžytų numestų? Ir Rimvidui Sadauskui. Ne, iš tikrųjų, jisai gal daugiausiai taip reiškis, bet jokavo, aišku. Okay. Gerai, pradedam dar vieną epizodą, podcastas, iš dalies kalbina, iš dalies pažvalginis epizodas, šį kartą pas mus įprastinės sudėtis, kartu su manim Jaroslavu yra Arūnas Klimavičius, Lukas Gintautas ir bronzos medalius tik atšventęs Mantas Kuklys. Sveikas atvykęs. Sveiki. Kalbėjom šiek tiek dar prieš podcastą apie bronzos medalius, apie šventimus. Kaip aplamai dabar jaučiatės, ar jau daugmaž praėjo tą euforiją ir sprendėt, ką padarėt? Dar sunku suvokti, bet ką mes padarėme Šiaulių futbolui, Šiaulių miestui, tai iš tikrųjų spūdingas dalykas, nes to nėra buvo nuo 99 metų, kada Kareda paskutinį kartą tapo čempionais. Daugiau nei kartai Šiaulius nebuvo jokios prizinės vietos atkeliavę. Neskambinau Kauno Žalgirį, nesakėt, Hebra, davai gal kažką. Aš asmeniškai ne, bet šiaip jo, dauguma komandos draugų parašė, padėkojo, kiek žinau, kažkas Edvinui rašė ir Dvainiui, kad ačiū labai už šitą dalyką. Tai jo, taip, kortos sukrito, kur nu, pasisekė, bet... Sekasi geresnė mane. Buvo, ten uždarimo metu teletiltai iš Šiaulių į Kauną ir atgal. Jo, visko buvo. Tu, Lukai, kaip Kauno Žalgirio atstovas, kiek jautėtės prisidėję prie triumfo? Ar, žinai, kaip būna, nu, tipo, nu, pergalė ir pergalė, bet yra dar tas antras momentas, kad va, mūsų dėka. Ne, tai žinai, mes apie save galvojom, čia nebuvo, žinai, kad mums reikia laimėti, kad Šiauliai laimėtų. Mes galvojom apie save ir čia jokia paslaptis, visi tikėjosi Kaune, kad, nu, gal banga kažką. Bet čia buvo atidėtos tos paskutinės, ar ne, ar prieš tai buvo? Prieš tai buvusios atidėtos, jo. Prieš tai buvusios. Taip kortas sukrito, kad atidėtos uždė dabar čia. Ir tokia situacija, kur praktiškai ne vienai komandai iš visų trijų nereikėjo motivacijos jokios, tiesiog reikėjo eiti ir nugalėti. Ten realiai jau, žinai, po pirmo kėlinio pas mumis buvo aišku, kad Šiauliai 2-0 jau po pirmo buvo, ar ne? Jo, 2-0 pirmo. Tai jau, nu, ta prasme... Nu, bet su Šiauliais palauk. Nu jo, šį sezoną. Su mumis ne visą laiką viskas, aišku, po pirmo kėlinio gali būti visko dar. Šiaip po pergalio Šiauliuose dar mačiau, kad dar iš karto biškį pasidžiaugėt, tada susibūrėt į telefonus ir tada pamatėt rezultatą ir tada jau. Ne, tipo, baigėsi, žaidėjai dauguma aikštėje net nežinojo, kas vyksta, mes atėjom pasakėm rezultatą. Tada visi dar ramiai sustojom, žinom, kad 3-2 jau ir laukiam, nu, teisėjo švilpuko, kaip be būtų ten. Bet kuri minutė visiems reikia sulaukti. Bet ten jau ta reakcija, kur yra tam vaizdo įrašė tai po ketvirto įvarčio? Po ketvirto įvarčio, ar... jo, jau tada jau nebebuvo, svarbu, kiek liko laiko, pamatėm 4-2 viskas, metėm ragelius ir viskas, wow, ir bomba. Šiaulių meras nedavė dar miesto rakto, ar tik su auksu duos? Ne, dar nedavė.
keista irgi nebuvo. Apsirgęs gal. Galbūt jo, tai dar nedavė, bet tikėkime duos. Ok. Tradicinis klausimas mūsų svečiui, kaip susipažinot su Arūnu? Arūnai. Rinktinėje? Man atrodo. Palangoje buvai tada? Baltijos. Jo, buvom. Va, tai va, tada, aš ten ir pradėjau praktiškai ir daugiau rungtyniauti ir gal net mes ir anksčiau buvom. Nu, ten gan pažįstam, bet gal taip. Jo, taip labiau jau Palangoje stovyklų, jo. Nes ten tikrai buvo viena geresnių stovyklų. Kiek atsimė. Ten su daug ko, ne, su daug ko susipažinai, ten ir su spalviu, ar ne? Gera, ten stovykla buvo. Jo, Palangoje aš baiginėjau, kiti pradėjo karjerą. Ne pradėjo, bet saliginai jaunesnė buvo, nes tiek ten buvo jau tokia ir kartu kaita. Tokia panašiai jau buvo. Jauninimas. Jauninimas. Kaip dabar, panašiai kaip dabar viskas vyksta. Jo. Tai tada, jo, aš ir pagalvojau, kad greičiausiai tada. O kom ta, sakė, stovykla buvo gera? Kuo jau įsiminė? Bet Palangoje ten atsimenu. Ne, draugiški visi. Ne, ten pirmas laimėjom prieš Estus. Tada nuo Latvijų, ne, gavom laimėjom, tada antrą, jo. Bet jo. Ten buvo ir baseinas, ir upiatas. Ir geras oras, dviračiai, nuvažiuodavo į miestą. Po rungtynių cepelinai. Cepelinų po rungtynių valgėm. Tokia atmosfera labai gera buvo. Cepeliniškas ar kur? Nes iš principo... Palangoje aš nesimenu, kada būtų stovykla ir, nu, čia vienintelė turbūt buvo Palangoje, kad būtų gal šilta. Gal dar viena buvo, jo, bet kad šilta tai būtų, tai jo. Kad šilta, jo, tai... Čia buvo vasaros pradžia, dar nebuvo ten daug žmonių. Birželis. Jo, vasaros birželis. Pradžia, man atrodo, kad dar nebuvo Baltijos ten tiek žmonių, lygo. Kad ten mes ir su dviračiu po laisvės Basanavičiaus, jo, ten... Iki Palangos tilto galo. Taip. Atstumui treniruoti. Čia toks, žinai, ta stovykla Palangoj toks labiau krepšinio rinktinės dalykas. Jo, būtent jie ten Vanagupė ir gyvenavo. Mes Vanagupė ir gyvenom, jo. Ten pat gyvenom, jo, tai jiems kiekvienas metais mums čia buvo vienintelė tokia. Tai gal reiktų dažniau prašyti federacijos, kad į Vanagupę... Nu, vienas laimėjom, vienas pralošėm. Bet... Pem ant pem. Ne, su Latvijais tenais, palaukai, buvo sužaidę su Estais, ar ten reikėjo santykių, ar kaip ten buvo, kad... Blemo, nebeatsimenu, bet kažkaip, kad... Kad reikėjo dar vieną įvarčią, ir jeigu jie lygiom kažkaip būtų, tada dar būtumėm pirmi buvę, ten kažkaip atakavom, bet... Nepaėjo. Man atrodo, reikėjo, jo, nepaėjo. Ok, man tai mes turim tokį biškį kaip tradiciją, kai svečias ateina, prasėdėm pro jo karjerą, prisimenam tam tikrus momentus, tai pats gimė ir augo iš Šiauliuose. Kas iš vis pastumėjo eiti futbolą, tapti tuo, sekti tos svajonės, gainėjant kamulį? Treneris turbūt atėjo antroji klasėje, pasiūlė. Aš toks, nežinau, sportiškas vaikas buvau, mėgdavau ir krepšinį, ir futbolą, ir kvadratą tais laikais. Tai atėjo treneris, pasiūlė, pabandžiau. Užsikabinau, niekados nebuvau aukštas, gal dėl to ir į krepšinį nenuėjau, nors buvo gal 7-8 klasėje tokių pasvarstymų, gal vis dėl to į krepšinį, bet sakau, kad išaugau tik tais gal 12 klasėje, tai dėl to gal ir likau futbole, nes labai patiko. Užsiminėjai apie kvadratą, įdomu, yra kažkokas sporto šaka kvadratas? Ne, nėra, jaučiu, tas tik tais Amerikoje gal kažkaip, jie dodgeball, kaip jis yra dodgeball. Ir viskas, o Lietuvoje tai... Tarp mokyklų įvyksta, tarp klasių ir viskas. Tenai gal 7 klasį baigėsi, 8. Geras buvai kvadratų žadėjas. Jo, neblogas. Nu, galvoju, kad neblogas. Šiauliuose aš mokinausi tokioje mokykloje, nedideliai, Zoknių pagrindiniai. Tai tenai nu, nebuvo labai stiprių daug gal tų vaikų, bet sugebėjom atsimenu Šiauliuose 3 vietų žim, tai mums buvo labai didelis pasiekimas. Wow, tai čia jau visam mieste 3, tai jo, čia solidai. Tai čia jau solidai, jo. Aš atsimenu, mes kažkada žaidėm irgi tarp mokyklinės ir mano komandos draugas paleido kraujus. Nu, baršius paleido, paleido kamulį, aš kažkaip nežiūrėjau, buvo užribi ir man kaip dėjo. Ir aš atsimenu, tada mane pasiselė neša ir ten kaip filme, žinot, būna. Mane pasiselė, ten ta, žodžiu, kažką įdėjo į nosį, aš grįžtu, ten buvo kažkoks ar finalas, ar pusfinalis. Ir aš buvau vienas prieš 4 ir aš 4 išmušiu. Ir laimėjot? Jo, gerai, ten, wow. Tai čia kaip filme. No, porė buvo visiškai. Čia kaip filme. Reikės Rimvidui Čekavičiui pasiūlyti statyti dokumentinį filmą. Jaro kvadrato karjera ten kažkas. Jaro kvadratas. Nu, šiaip dabar užsiminiau apie Rimvidą Čekavičių, tai vakar filmo premjera apie Paulių Jankūną buvo apie kapitoną, tai šiaip labai geras. Manau, ir futbolininkam galima bus žiūrėti. Šiaip apskritai, aš ką pasėjau, ką Rimvidas stato, tas pats mūsų Žalgirio, ne, kur buvo filmas, tai
tikrai spūdingai, iš tikrųjų daug emocijos, daug tikro išgyvenimo, kas aš manau po visų tų ten Arsenal, Manchester City filmų, tai iš tikrųjų atėjo tas kontentas ir į Lietuvą, tai labai aš galvoju, yra stipru ir sveikintina. Jo, tai tą filmą apie Jankūną, tai sakau, iš tos lyderio komandos iš rūbinės vidaus pusės, tai sakau, čia ir futbolininkam, ir apskritai sportininkam, bet kokiem labai tinkamas filmas bus tai. Jo, labai tokių. Dabar Serenos Williams irgi žiūrėjau filmą. Nu, iš tikrųjų, bet kuris sportininkas, kuris praėjęs tą sunkų kelią, kuris dar buvo lyderis, tai labai įdomu žiūrėti. Dar peržiūri Žalgirio tikslą link kartus nuo kartu? Peržiūrėjau du kartus gal, bet paskutinį kartą jau senokai gan. Bet jo, šiaip įdomu, įdomu prisimintos. Šiaip, žinai, turbūt geras dalykas, kad yra įamžinti tie dalykai, va kažkada, žinai, prisimint, kažkam parodyt. Tikrai taip ir sakau, gal tą labiau dar vertinsi po dar keletos metų, kai turėsi, tai, sakau, tokie dalykai tikrai stringa ilgam. Lemba įsivaizduoju, šiemet Šiaulių rūbiniai geras filmas būtų turbūt. Jo, geras. Lemba Šiauliuose labai rūbinė gera. Nu, vidus, ta prasme, atmosfera, tai... Ten daug, labai daug reikėtų iškirpti. Pip, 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 pip. Aš atsimenu, kai mes tik 11 plus 1 pradėjom filmuoti, aš su Fede ir Arvi šnekėjau, sakau, nes dar tokios nebuvo praktikos. Sakau, o kas jeigu mes įsileistume nu, kamerą ir jis sektų jūsų gyvenimą? Ir atsimenu, klausimas buvo, o kam to reikia? Sakau, nubliamo, bet taigi fainai bus atsiminsit, va, po kurio laiko, kas buvo, kas nebuvo. Nu, jeigu norit. O po to, po kurio laiko, kai įsivažiavo jau 11, tai buvo poros vyklų, kur nebuvo gedų. Tai iš karto, tai kur kamera, kur gedas, kodėl čia niekas nefilmuo. Jau trūksta. Jau trūksta. Jo, tai pradėjai pirmus žingsnius, dar būdamas jaunas ir su žmona susipažinai. Bet iki to dadaisi, man tas laikotarpis buvo įdomus, kai pamatė tave, ar ne? Nuėjai į futbolą, užsikabinai. Tai kaip, ar konkurencija buvo tada Šiauliuose, nes Šiauliai visą laiką buvo toks sportiškas miestas? Jo, tais laikais dar buvo net, dabar bijau pamėloti, gal dvi komandos net, ar trys net gal. Tai aš išėjau į tokį klubą, kuris iš pradžių Inter vadinosi, paskui persivado į Kanapą, buvo dar Klevo sporto mokykla, tai perėjom, bet nu, ten labai didelės konkurencijos gal nesijautė, bet viskas rituliausi, taip kad užaugai, tada liko jau viena komanda, tik tai sporto mokykla, perėjau ją ir taip ėjo iki pat tų lemiamo to momento, kada teko, sakau, išvykti į Angliją, pasidarbuoti pas brolį, labai norėjau kompiuterio, apie futbolą jau truputį buvau gal... Ne tai, ką pamiršęs, bet buvo karjeroje toks momentas, kai nelabai jau besitikėjau gal, kad kažkas gausis. O kiek to čia buvo metų daugmaž? 17-18 gal, nes fiziškai atsilikdavau nuo visų, tokio vėlesnio brendimo buvau. Ir jau buvo visokiausių dviejonių, bet išvykau į Angliją, padirbėjau, kaip aš sakau, patampiau plytas, sustiprėjau gal truputį fiziškai, dar ūktelėjau gal 8 cm per vasarą. Grįžau ir man treneris, kuriam esu labai dėkingas, Rimantas Viktoravičius pasiūlė, sako, man tai ateik, nu, dar pabandom, viskas bus gerai. Nu, jau pabandžiau, pradėjau žaisti už Šiaulių antrą komandą, pradėjo gan tikrai neblogai sektis, tai buvau, vėl atradau tą laimę futbolę ir tai prasidėjo toliau tą kelionę. Čia kaip visi rinkinės žaidėjai, kuri dabar žaidžia, iš jų nieks nesitikėjo nieko. Jo, aš buvo visi, šiaip... atsimenkit, Fede, ten... Ne vieno rinktinė. Jūstas. Jo, pilna... Iki U21 ne vieno rinktinė nebuvo. U21 pirmą kartą Pankratėvas pakėtė, tai draugiškas rungtynės. Tai vienose draugiškiuose net žaidžiau, o paskui vieną kartą dar ant suolo gal buvau ir viskas. Ir daugiau tik į nacionalinę 25-6 gal. Ok. Kompiuteris nesutrukdė žaisti futbolą? Ne. Tai gal kaip tik FIFA gavo, žinai, fintų. Kai uždirbau turbūt sunkius pinigus Anglijoje statybose, supratai vertę visko ir tu supratai, kad gal geriau tas futbolas, ne, kurį tu mėgsti įdaryti, negu vėl važiuoti ten kažką kelnuoti, daryti, nes tikrai nėra lengva. Jo, tai grįžai, treneris tavai kalbėjo, tu pačiu kažkaip sutapo taip, kad ir su savo dabartinė žmona susipažinai. Kaip ten buvo taip, kad išvykot kartu į Belgiją? Jo, susipažinom su žmona universitete. Jinai yra žalies riedulininkė. Kaip tik jinai žaidė Italijoje
ir grįžo į Šiaulius, nors ir metais vyresnė buvo, bet vėl jai reikėjo stoti iš naujo į universitetą, tai jinai stojo ir aš įstojau ir mes susipažinom būtent grupėje. Taip. Į Šiaulių universitetą stojo? Jo, iš Šiaulių. Tai jau susipažinom tenai grupėje, mūsų ten bendravimas gal ir prasidėjo, o paskui po 2 ar 3 metų įgavo pasiūlymą vykti į Belgiją, į aukščiausią lygą. Iš pradžių tai buvo dviejonių, bet labai irgi esame abu dėkingi dėstytojams Šiaulių, kurie tą suprato, kad čia yra karjera, kad čia yra sportas ir leido Dovilį važiuoti į Belgiją. Jį pirmą išvažiavo vasarą, tada aš bandžiau per visus agentus, kokius tik įmanomus atsisėdęs rašiau, gal galit padėti man išvažiuoti į Belgiją ir sakau, visą laiką ir jaunimui dabar reikia visą laiką bandyti, ne, ir pabandžiau ir gavosi viskas labai gerai. Vienas agentas padėjo ir už pusės metų irgi išvažiavau į Belgiją ir ten pasirašiau kontraktą ir kartu gyvenom ir kartu žaidėm. Tai manau, čia svajonė tiesiog ir tiek. Sakai, žolės rietulys. Riedulys. Tai čia Šiauliuose buvo populiaru, ar ne? Jo, populiaru ir dabar. Dar, a, ir dabar? Jo, viena populiariausių sporto šakų. Tai Šiaulių komanda visą laiką buvo stipri. Dovilė ten daug kartų čempionė Lietuvos, tai sakau... Jo, žolės rytulys ir buvo tas pagrindinis dalykas jos. Aš tai girdėjau kažkur, ar žinios, ar kažkas buvo atsimt, neseniai, nu kelių metų bėgi, buvo reportažas kažkoks tai apie tai, kad Šiauliuose ledo rėdulys. O plamai karjera žmonos, tarkim, jinai kaip susiklostė? Susiklostė kaip žolės rėdulininkį, tai labai gerai, turbūt daugiausiai, viena daugiausiai gal pasiekusių Lietuvos žolės riedulio istorijoje, tai žaidė Italijoje metus, paskui žaidė Belgijoje 3 metus, Belgijoje nesugebėjo į top 3 rezultatyviausių žaidėjų papulti, tarp 3 rezultatyviausių žaidėjų papulti, tikrai gerą sezoną turėjo vieną, paskui ir šiaip karjera, tai tikrai nebloga ir pinigų pavyko uždirbti, sakau, tai viskas taip susidėliojo, kad tikrai abu buvome tuo laikotarpiu labai laimingi. Geras. Nes man Šiauliai, gal dėl to, kad aš pietinės kronikas skaičiau, tai man... Regbis. Visiškai regbis. Jo, šiaip regbis, apskritai krepšinis, regbis, žolės riedulys, futbolas, visos tos šakos taip apylygi. Na, aišku, krepšinis, žinom, kaip Lietuvoje jis yra krepšinis. Bet šiaip tos 4 drąsiai visos konkuruoja ir visur eina žiūrovų. Nu, į žolės riedulį gal truputį mažiau. Okay. Išvykai į Belgiją, kas tai buvo per klubas? Ar žinojai, kur važiuoji, ar labiau važiuoji iš idėjos, kad nesvarbu kur, bet svarbu su žmona? Aš žinojau, kad važiuoju į antrą Belgijos lygą palei pajėgumą. KV Turnhout komanda buvo. Nuvažiavau, aš jau vasarą važiavau pas juos, kaip ir tokia mini peržiūra. Buvau peržiūroje, sužaidžiau rungtynes. Kiek pamenu, įvartį pelniau, žaidžiau 10 numerio poziciją po polėjais. Tai palikau gerą įspūdį, pasakė, kad manęs nori, nepavyko gal iš karto susitarti su Šiauliais iki galo, tai atidėjau tą kelionę jau vasarą, tai laukėme iki žiemos ir žiemą jie susitarė ir mane paleido. Važiavau kaip ir į dukterinę komandą aukščiausios lygos, nes buvo Lyrs komanda, kuri žaidė aukščiausioje Belgijos lygoje ir ta KV Turnhout buvo kaip dukterinė, kurie žaidėjai mažiau žaidė ten, jie davė šansą būtent antroji lygui. Tai vat pavyko ten išvažiuoti ir ten pradėjau iš tikrųjų neblogai tą pusę sezoną sužaidėm, nors komandai paskui sekėsi gal kiek prašiau, bet šiaip laimingas buvo tikrai ten. Bet neilgai užtrukai Belgijoje, jeigu neklystų metus? Metus, jo. Pusę metų sužaidžiau antroji lygui, o mums ten nepasisekė, iškritom, tada teko trečioji truputį pažaisti ir paskui klubas susidūrė su finansiniam problemom, bet su manim viską atsiskaitė iki galo ir pasiūlė tada Žalgirį. O kaip tuo metu išvykus į antrą Belgijos lygą, piniginis klausimas, ar labai didelis kontrastas su Lietuva? Ne, Belgijoje tik aukščiausių lygų ir top klubai gal moka daugiau, o ten antroji lygui, sakau, man buvo labiau idėja važiuoti net kiek dėl pinigų, kiek dėl to, kad ten ir Dovilė buvo nu, mano žmona, ir plus pasirodyti. Ne? Aš galvoju, labai gera tarpė buvo Belgijos antrą lygą pabandyti save parodyti. Bet sakau, man tos fizinės savybės gal ir neleido pasiekti ten aukščiausios tos komandos, nes važiavau į vienas rungtynes už antrą komandą, būtent aukščiausios tos lygos. Atsimenu, buvo labai šalta, gal
minus vienas ir teko žaisti rungtynes, aš fiziškai nepasiruošęs, kaip ir su kamuliu viskas gerai, bet netempiau to lygio, manau, fizinio ir sako, gerai, eik dar į antrą komandą, bandyk, rodyk, to pliek, bet sakau, tos fizinės savybės, kaip ir pasikartoju jau ne kartą, man neleido gal pasiekti aukščiausios lygos. Bet šiaip turbūt dar tais čia 20-21, ar ne, kažkas jo, tokio. 9-20, jo, kažkur. Tai, Arūnai, kaip Belgija dar tuo metu jie nebuvo, ar ne, tarp to, nu dabar kaip, ar ne, rinktinė, elitinė ir panašiai, tai dar tais laikais turbūt ne, Belgai... Klubai buvo vis tiek. Berlektas jo visą laikį. Tas pats Liersas, mes su ekranu žaidė, bet čia buvo, čia pati pradžia, aišku, čia 2000 pradžių, ten 4-5. Ir dar kažkiek gavom, ten nu be šansų. Jo, šiaip labai, jau, a, okay. jo, klubai visai. Liečia, tai labai gera lyga, jo. Gal dar nebuvo tiek tų afrikiečių, ne, sakykime, ne? Jau buvo, ne? Jo, bet šiaip jie labai savo šiandis, kad... tą, belgų tą kontinentą labiau, jie savo augina. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Gana greitai tada grįžai į Lietuvą, sulaukiai pasiūlymo iš Žalgirio, tada dar Žalgiris nebuvo tas Žalgiris, kurį mes žinom dabar. Tai kaip aplamai buvo tas sugrįžimas į Lietuvą, plus dar turint omeny, kad na, žmona, kiek suprantu, dar buvo likus Belgijai. Jo, dar liko. Liko dar pusę metų gal. Mes taip nusprendėm, kad dar jį pabaigs sezoną ir paskui grįž. Kaip tik Žalgiris, aš galvoju, pradėjo kilti. Jie turėjo praeitą sezoną neblogą, man rodos, jie trečią vietą užėmė, ambicijų turėjo, plus Žalgirė žaidė mano labai geras draugas Vaidotas Šilionas, tai susiskambinom, sako, atvažiuok man, tai tavęs nori, tau padės. Kas labai patiko, tai Mindaugo Nikoličius ir Vilma labai šiltai paskambino, pakalbėjo, pasakė, kad nori, pasakė, ko tikis iš manęs ir panašiai, tai tokio bejonių net nebuvo, kad tai grįžau tikrai su dideliu noru. Kaip ir daugelis dabar puikiai mums žinomų žaidėjų, tai Žalgirėje pradėjai pirmus tos rimtus, sakykime, žingsnius profesionalo karjerai. Bet tai tik buvo ta tokia, kaip ir minėjai, kilimo pradžia. Kokios rungtynės aplamai tau įsiminė iš to Žalgirio, ar ne? Nes, nu, teko kalbėti ir su Algiu Jankausku, su Egidijum Vaitkūnu. Tai sako, ten, nu, aš to pirmo, tarkim, trofėjų nieko nekeiščiau, ten pirmos taurės nieko nekeiščiau. Kas tau labiausiai yra ištrigusių iš, tarkim, arba iš akistatų, arba iš iškovoto trofėjų? Tai turbūt vienos pirmųjų rungtynių, kai žaidėm su Marijampolės Sūduva, čia LFF stadione, ir laimėjom 3-0, ir aš įmušiau 2 įvarčius. Ir tai buvo turbūt tokios pirmos rungtynės, kurios davė tokį didelį postumį tolimesnėje karjeroje. Tai šitas dalykas ir paskui aš sutinku ir su Algiu, ir su Egiu, kad tas pirma taurė tai buvo kažkas, sakau, neįtikėtino. Pats mylimiausias turbūt trofėjas iškovotas, tos emocijos ir aišku čempionų titulai pirmi, tai sakau. O paskui jo... Viską, ką laimėjasi, laimingas ir džiaugiesi, bet tie pirmi kartai tai yra kažkas neįtikėtina. Jeigu neklystu, pirmą LFF taurį iškovot ir tada važiavot į Vilnių kažkaip ir magistralinį stabdė ten, ar ne? Taip, važiavom iš Marijampolės į Vilnių, sustabdė magistralį, degalinį šokom, dainavom. Va, nu, sakau, kaip Lietuvoj, tai kažkas yra neįtikėtino, kai autostradui sustabdo, ten kitos mašinos stoja, nesupranta, kas vyksta, o čia sirgaliai tą, ką išdarinėja, tai wow, super. Palyginus tų laikų sezonų uždarimus ir dabar, kada audringiau būdavo? Tai turbūt priklauso nuo žmonių, nuo komandos, bet ir tada, ir dabar viskas panašiai. Kodėl, Arūnai, tu taip prunkštelėjai? Galvoju, man tas sakys, kad anksčiau. Kodėl? Ne, nu dabar vis tiek biškį kitai pasikeitė, nu, jaunimas. Šiek tiek. Nu, taip. Ar tik po sezono? Ja, sutinku šiaip. Sezono metu tai tikrai. Biškį kitaip jo, bet... Tegu... Nutyla. Viskas nutyla. Gerai, čia tada nekapstysiu. Kalbėjau su vienu žmogumi ir jis man sako, būtinai paklausk apie 12 metų A lygą, kai buvo su Irutė čempionate. Ar atsimeni, kaip pralaimėjot namuose Sūduvai ir atrodo, kad titulas nuplaukė? 2013, ne? O gal 2013? 13, tai 13 tapo čempionas. 12 antrą vietą užėmė ir 13 pirmą. Jo, irgi. Tai vat lygiai dabar tas pats momentas buvo Šiauliuose, kada irgi, nu aišku, Šiauliuose dar bent laimėjom, ne, o čia pralaimėjai. Nes liko 5 rungtynės. Reikėjo 5 taškų.
keturios lygiosios ir paskutiniuose reikia bent taško. Ir mes 3-0 nuo Sūduvos pralaiminėjom ir 3-1 dar įmušiau 11 metrų baudinį ir baigėsi. Ir aš atsimenu, gal kokią 80 minutę jau kelti kampinį prie tos pagrindinės tribūnos ir kažkas šaukė, man tai 1-1 ten. Ir aš galvoju, duok dėjo, kad taip liktų iki galo. Tai vat ir ką dar norėčiau pasakyti, kad 2012 metais Mindaugas Čiapas išėjo iš Žalgirio ir jis nuėjo į Gargždų bangą. Ir 2013, kai žaidė bangą su Atlantu, jisai buvo tenai treneriu ir jis sugebėjo padaryti 1-1 ir taip padovanojo Žalgiriui tą vadinamą ne trofėjų. Tai sakau, laukimas, tas paskutinės sekundės, ten ir dabar buvo, nes jinai Žalgiris video įmetė apie, tai jau, apie tą momentą, geras. Tai jo, labai geras. Vienas džiaugiasi, Elgis jau bėga džiaugiasi, Andrius nežino, Viličką už galvos jamasi, kas dabar bus, kaip yra čia iš tikrųjų. Ir paskui, kai komentatorius stadiono pasakė, kad jau viskas, tai tada buvo wow, sprogimas. Tai sakau, šitie du trofėjai patys geriausiai gyvenime, tai tikrai. Ir dabar iš tikrųjų labai svarbus man asmeniškai šitas trofėjai. Blemba, va čia labai įdomus toksai dalykas, nes mes prieš va šito paskutinio turo rungtynes, aš pavyzdžiui irgi nežinau, kaip elgtis, kaip pranešinėjau stadione, ar ne, ir tariausi ir su treneriu, ir su vadovais klubo, sakau, ką daryt, nu tarkim, Šiauliuose pasikeičia rezultatas. Tarkim, nu, tokia hipotetinė, žinai. 3-2. Ne, nu, tarkim, banga įmuša. Pirmo kėlinio ten, tarkim, vidury, banga įmuša pirmauja. Pas mumis, nu, nežinia, koks rezultatas. Ką daryt? Ar sakyt, žinai, visam stadionui pranešt? Nu, nes tribūnose, žinai, dabar visi su telefonai žino. Tie, kas ant atsarginių žaidėjų suolo... Irgi žino. Irgi tikėtina žino, jo. Dauguma. Ne dauguma, nu, bet vis tiek kažkas yra administratorius ar kažkas taip, sėdi žiūrėjų. Taip, pora žaidėjų, kurie tikrai tai nusprendėm nesakyt. Nesakėm, per, kad tie, kurie aikštėj, kad nieko nežinotų. Kaip jūs galvojat, geriau sakyt ar nesakyt? Ar apsikraut ar neapsikraut? Tai dabar šiais laikais aš galvoju visi taip pat. Kraštinis gynėjas vis tiek šiuo nebėgioja ir paklausė. Tada tam perdavė. Tam, jo, aš manau, kad žino aikštį. Žino. Nu ne blemba, bet po pernai... Nu, klausinėja visą laiką, atsisuko į suolą, kaip tenai, nu. Kaip kas. Nu blemba, pernai va pavyzdžiui pas mumis Kauno Žalgirį dar prie Roko Garasto. Tai buvo griežtai. Hebra, nežiūrim, kas vyksta kitur, kol rungtynės vyksta, pirmą padarom. Bet visi žiūri. Žiūri. Sako, tipo, nu... Nu, suprantu. Jo, bet aš padarom, galvoju, tipo, pirmą kad, savo. Viskas priklauso nuo trenerio, nuo valdžios gal, kaip jie pasako iš tikrųjų. Vienas gal vienaip galvoja, kitas kitaip čia. Ne, aš manyčiau, kas atsakyti reikia, jeigu kaip namie žaidė, kad užvesti, jeigu kažkas blogai, na, jeigu tu, nu... Ten atvirkščiai nesakyti, tada ir tie padangas nuleisti, nors tenais dar neaišku, kad nesibigė, bet jeigu ten tu gavinėjai, o tenais viskas teisingai, na tu sakai, žiūrėkit, ten viskas teisingai, ten 1-0 ir visio 1-0. Bet jeigu atvirkštinis variantas, tai tada geriau nesakyti. Sakau čia, kaip susidėliosi irgi taktika. Bet savo tikrai daugumą aikštį žinos. Taip. Turbūt idealiam pasaulį, norint tų tikrų emocijų, tai nesakyk. Kas ir buvo, tada aš atsimenu, Kauno Žalgiris, kai tada baigės rungtynės, nieks nešventė. Visi subėgo ar prie tavęs, ar prie ko, ir nu, ten, koks rezultatas? Ten keli buvo įsijungęs. Ne, bet kaip tik gali komandai papildomą impulsas. Nu, taip. Jeigu... Nes vis tiek, kraštinis gynėjas sužino, nuėna kampinis, nu, pasisako. Ten laimė 1-0. Ar ten... Tai tuo labiau, kad abiem, kom... palauk, ne, atsiprašau. Jo, tai prie kampinio pasakai ir viskas. Dar apie 2-13 metus tai dar yra sustapimas tas, kad Atlantų įmušė iš Atlantų išnuomotą žaidėjas. Taip, tai ten staponka, taip. Viskas buvo viskas sūtinta. Taip sudėliota. Parašyta žvaigždėse, kaip sakoma. Man kas asmeniškai įsiminė iš dar to vadinamo pirmo prieimo prie Žalgirio, tai buvo jūsų kelionė tais pačiais metais Europoje, kur eliminavot Lech klubą. Tai prie to paties ir pats prisidėjai. Man vat, klausimas yra iš kelių dalių. Pirma, kai Lenkai atvažiavo į Vilnių, koks buvo čia patirtis kokia? Aš atsimenu, prieš rungtynes einu ir eina vienas lietuvių, kaip tie vadina mane robotukai, nu, kurie jau viską susideda, jau čia reikės kovoti čia prieš sirgalių, šiek pasiruošę. Jo, robokopai, taip. Ir aš jam sakau, labą dieną, jis labą dieną, sakau, nu, pasiruošę. Jo saka, tik duok. Kaip suprasi, sakau, tai jeigu mes 3-0 čia pasidės riaušės, sako, o kur mum mokintis? Sako, kur mum mokintis, tai tegu, mums reikia čia tokios praktikos, sako. Aš taip, wow, tai palauk, tai tu duri ramybės ar ko, tai va. Bet jo, jau už tų vartų, tai jo,
Aš atsimenu dar veidą vieną tos ir galio, kaip jisai vienas nulis gaunėjo ir visas kustas. Čia kurį aikštį išbėgo visi? Ne, čia ne, ne, ne. Jie tada neišbėgo, bet jie atvažiavo. O kokios unijos išbėgo? Tai Legija. Išbėgo su Legija. Legija, Vėtros stadionė. Vėtros stadionė, nes nei atitvarų nieko. Blamo, bet tas video irgi geras, ten su žirgais jau raitoji policija vaiko ten jos. Nu. Bet ir žaidėjai, taigi Elgis man ros dar žaidė, sako, įbėgom ir rūbinant, bijom, sako, tai nieks nei apsaugota, nei kažkoks dėl, tai jeigu jais, nu, tai taip nelabai tokie dalykai jaukų. O ten tokie, nu, vyrukai spintutės. Jo, ten ne ruošiasi tam. Nu, ne bahuriukai. Jo, aš atsimenu, dar ir Vilnių ginusiubė, ten buvo daug muštynių, aplamai ten... Jeigu kad nelabai ten kas buvo, iš tikrųjų. Senamėse tai buvo daug ten. Bet šiaip aš galvoju po to karto, apskritai Lietuvos policija ir ta mūsų apsauga pažiūrėjo visai kitaip į tos reikalus ir paskui kaip jau važiuodavo, tai jau stabdydavo, nes atsimenu ir iš Šiaulius dar, dabar neatsimenu, kuriais metais Vysla važiavo irgi ir jiem reikia pravažiuoti visą Lenkiją. Tai jie irgi tenai vežėsi visokius ir peilius didelius, ir lasdas, ir dar kažko. Ir Lietuvos policija jos sustabdo per pasienį, sako, ką jūs čia darot? Sako, palauk, sako, mums gal nereiks tom rungtynėm, mums čia ne, bet mums sako, reikia visą Lenkiją pravažiuoti, reikia apsiginti kažkaip. Wow. Nu, tai va, tokie dalykai, ir kai kuriuos neįleido į stadioną, kai kuriuos pagavo, tai... Bet irgi jau atsimenu, tada Šiauliuose jau buvo kažkas, wow, kas čia bus. Tai žodžiu, Lietuvos policija turi būti dėkinga futbolui, kad tiek daug praktikos gauna. Jo, šiaip gauna ir praktikos, ir jo, iššūkių. Dar vat, tos pačios ta pati akistata, išvyka. Kai važiavot jau į pasvaržovus į namus, buvo skandalingas tas plakatas. Jeigu neklystų, Lietuvos prašiokai lenkitės Lenkų ponus. Lietuvių chame lenkis chame. Lenkų ponus. Jo, buvo. Bet kaip tas jau, aplamai, užveda tokie dalykai priešai, kad ach, jūs niekšai, mes dabar jums čia... Ne, visų pirma, gal aš nesupratau, kas ten parašyta iš pradžių. Ir kai tu žaidi, nelabai galvoji apie tokius dalykus. Tu išeini į aikštę, padarė apšilimą ir tu galvoji apie rungtynes. O kas ten parašyta, kas ten kažką šukuoja. Taip, stadione buvo tikrai garsu, bet kažką galvoti, kas ten parašyta, kaip elgtis, tai tikrai nebuvo minčių. Paskui tik sužinojom jau žiniasklaidos, kas ten buvo parašyta, bet mes jos... išmetėm, tai mes įrodėm žaidimu, ne, kalbam. Bet šiaip, jautėt kažkokią, nežinau, nu vis tiek Lietuvoj daug metų, dabar gal to nebėra, bet daug metų Lietuvoj tikrai jautėsi kažkokia tokia ypatingai sportą, turbūt priešpriešą tarp lietuvių ir lenkų. Jautėt kažką jie tokio? Jie visą laiką gal galvodavo, kad jie yra geresni už mus. Mane rūna, aš taip galvoju, nes jie taip visą laiką. Jau atvažiuoja Lietuvos komandą, tai čia viskas, apžaisime problemų, bet aš jaučiu taip, jeigu paimt statistiką, aš galvoju, kad gali būti, kad net Lietuvos komandos daugiau yra laimėjusios kartu ir praėjusios Lenkų klubus negu jie. Aišku, aš nežinau tiksliai, bet... Čia būtų įdomu pasižiūrėti, jo, iš tikrųjų, tai ten Vėtra... Bet ne tik tagi atleidom, tai kas no. Bet jo, panašiai, bet nu, kad jie geriau galvoja, nu, tai faktas, nu, kaip jie lygą rinktinė, tai jo. Taip. Bet va, su statistika, tai... Europoje pirmas reikalas, kad neblizga, o... Dabar gal jau dabar... ir rinktinė geriau rungtyniauja, ir žygiai daugiau visokiausiose Europos čempionatuose turi, tai jo, dėl to... Taip, pala, tu jau buvai tenais, kai buvo Lenkų, Žalgirį, Vilkas, jo, buvau, tai jie ir važiavo, ir jie žaidė, ir Kamilis Berots, ir neatsimenu, ir jis ar neįsimušė, bet jo, jau jie norėjo labai rodyti, nes... Jie tenai kaip ir turėjo galimybės, jų nepasitikėjo, jie atvažiavo čia, jiem buvo kažkas labai principingas varžovas įrodyti. Aš pamenu, keisti man Jakubas Vilkas, tai buvo kažkas, nežinau kodėl, bet man labai simpatizavo. Šiaip taip pat paėmus jis ir turbūt Ramūnas Radavičius, kurios tikrai labai spūdingos kairios kojos, kurie gali bet kur atiduoti perdėjimą, tiesiai ant galvos tiesiog kamulį nuleisti reikia polioimu, tai sakau, jisai tiek asistų čia pridalino, kad... Buvo, wow, gal biškį tinginiukas toks, bet šiaip tikrai, kas liečia jo mistriškumą, tai buvo įspūdinga. Tada Vilkas, man atrodo, dar už rinkinį yra sužaidęs, ne? Jo, kažkaip, bet iki, man atrodo, Žalgirio, paskui liktis nebe. Jeigu... Nes kažkas buvo internete YouTube, netyčia išmėtė man į tuos, kur Portugalijoje mes vienas sužaidėjom. Tai aš sudėti pažiūrėjau, ten buvo jisai, ten taip, nebuvo taip. Ten labai kažkokių žinomų, nes ten kaip ir antrą liktį atvažiavo ten. Kažkaip. Bet irgi jis pasirinkė tada vienas, o Kaune kažkada po to dar buvo kaip laimėjo Lietuvos rinkinė čia. 14. 1-0. Jo, man atrodo.
Šiaip dar kalbant apie tuos žaidėjus, su tuo škotu Eliotu, žaidėt kartu ar prasilenkėt? Žaidėm. Tu sakai, kad Vilkas, tai man atsimenu Eliotas, tada nu, buvo polėjas ten, wow. Jo, polėjas, bet kas man buvo labai įdomu, kad psichologiškai jis turbūt labiausiai net laikė čia. Jam truko šeimos, jam buvo nelengva, viskas yra suprantama, iš tikrųjų mes esame skirtingi žmonės, aš kaip sakau, visą laiką reikia gerbti kito žmogaus sprendimą, tai jis greitai pasidavė turbūt ir išvyko atgal, bet kai išvyko atgal, aš kiek paskui jis sekiau ir sekau, tai labai laimingas yra, turi nuostabią šeimą, tai sakau, labai džiaugiuosi už jį, kad jis, kad ir sunku, bet priėmė tokį sprendimą. 2013 metais tada Zubas vadovavo, ne komandai? Ne, iš pradžių buvo Damiras Petravičius pusę sezono ir tada atvažiavo Zubas. Bamba tokio net neatsimenu. Petra, aš kažką Damiras vardą. Wow. Balkanų Maradono vadinasi. Jo. Čia tas serbas? Jo. Kur su treningais? Ne serbas, kroatas, jo. Kur su treningais. Odginė ir su treningais. Jo, ir su tokiu per petį. Tokia. Yra tokia liaudiška, aš nežinau, kaip vadinasi, Enderaskė. Tik pirmą raidę reikia pakeisti. o kodėl Vulkanų Maradona? Jis visą laiką sakydavo, buvo toks komandai žaidėjas pas mumis Tomislavas Pekas ir kažkas sako, va, tu Maradona toks žemas kažką ir jis eidavo į rūbinę ir tu sakydavo, Pek, you are not Maradona, me Balkan Maradona. Jo, tokia įdomi asmenybė, bet, sakau, tikrai nieko blogo apie jį neturiu, kaip žmogus tikrai nebuvo blogas, bet, sakau, buvo tokių dalykėlių, kur dabar galim gal truputį pasijuokti. Dar prie viso šito, ką sakai, am Balkan Maradona ir dar trūksta, kad cigarą prisidegtų rūbinę. Dar jis darydavo, jis eidavo į rūbinę ir taip tašęs paspirdavo, taip pukt su vieną koją ir kažkada sakom, reikia kokį kartą plytą įdėti. Tik bus pukt ir ir nebeliks Maradonas. Nes aš dabar galvoju, ar jisai ar kas, nes tam pačiam, toj pačiu akistatui su Lechu, įvartį mušė rytis Leliugą. Tai prie Zubo jau. Ai, nes Zubas pasakoja jam, neeik iš krašto į centrą, nu neeik, tau negalima. Tai ne tik pasakojo, taigi būdavo net žiūrėdavom, kaip ir prieš rungtynės, nu, kaip turime žaisti, viską ant multimedijos, viskas pajungta ir ryčių net uždėdavo tokią raudoną plytą. Tipo, rytį negalima eiti vidurį. Rytis nuoja į vidurį ir įvartį. Ir jam emocijos truputį gal negražiai prasiveržė, bet sakau, ten buvo tiesiog emocijos, jie suprato, paskui vienas kitą paspaudė ranką, būdų pasijokė. Ir o kas ten buvo per emocijos? Jis kažką rodė? Jisai mušė ir bėgo treneriu ir vos ne, nu va, sakė, kad ne iki vidurio, aš ėjau ir įmušiau. Bet sakau, jie paskui būdų labai šmaišiai pasiekė iš tos situacijos ir viskas to. Ne, nu tai žinai, kaip praeini, tai tada jau gali pasijokti. Tuo momentu gal nebūtų būtų. Baigėsi sezonas, gaila, kad tada nutrūko su kelionė prieš Zalzburgą. Bet tuo metu turėjo Žalgiris bendradarbiavimo sutartį, ar ne, su Bohemiansu čekais? Jo, nežinau, ar sutartį, bet tikrai, nu, tarp šių klubų kažkas buvo, jie bendravo. Ir pasiūlė tau ir Egidijoj jo, susibandyti. Vykti jo į Prahą, tai ar jau, kaip vertinė, ar ten buvo labiau turistinė tokia, žinai, kelionė, ar patirties? Ne, kompiuterių uždėstų. Nes Egis, man atrodo, kiek, vienas rungtynės ir dvi sužaidė. Kodėl tu turistinė? Nu, tai pasižiūrėt, čekį. Ai, pasižiūrėt. Nu, atsako man tas toks, ar turistinė buvo. Galvojom, kad neturistinė pradžiai. Važiavom žaisti. Dėl ko taip įvyko viskas, galvoju, dėl ko ten Egis, ne tik vienas ar dvi, o aš ten keletą tik tais. Tai dėl to, kad turistinė buvo. Negalėjom daugiau žaisti. Ne, dėl to, kad atvažiavom prie vieno trenerio. Dvi rungtynės buvo nekokios ir labai staigiai pasikeitė viskas, pakeitė trenerį. Atėjo mano nuomonė tikrai geresnis treneris, žmogiškesnis ir kas taktinius dalykus liečia, bet sakau, Egidijui gal nenusisekė dėl vienų rungtynių, treneris matė kitaip, man irgi sakė, kad tipo, jisai talentingas, viskas gerai, bet fizinių savybių trūksta žaidžiant Čekijos aukščiausių lygų. Tai va, tai šitie dalykai ir buvo, kodėl mes tie gal daug nesužaidėm ir grįžom atgal.
Čia tokia intergalaktinė klasika, atvažiuoja, atrodo viskas gerai ir po dviejų rungtynių treneris pasikeičia. Mes atvažiavom į Čekiją ir žaidėm žiemos taurę, nu, pas juos ten vyksta tokia ir laimėjom pirmą vietą, ko irgi klubo mano istorijoje nebuvo. Man ten pavyko ar tris įvarčius įmušti, nes žaidė man dirbtinos tris įvarčius įmušiau, Egidijus irgi ten gerai rungtyniavo, tai kaip ir viskas okei ir išėjo man žolės. Vėl prasidėjo jau čempionatė visai kitaip, visi kitaip žiūri, ne tiek tų keitimų, kiek jau svarbiausiai gynyba, ne, tas fiziškumas. Ir viskas sirutuliavo taip, kad mum netaip gerai jau besisekė ir teko grįžti gal. Tai čia irgi žaidėt Prahoj Bohemians, ar ne? Prahoj. Bet Prahoj, blamba, kokia konkurencija. Trys ar keturios, keturios komandos. Sparta, Slavija. Sparta, Slavija, Bohemians buvo ir dar vienas. Kaip vadinas, Dukla man rods. Irgi buvo man rods, jeigu tikrai pamenu Prahos komandą. Tai ten rungtynės jau, kai vyksta tarp vienų iš tų komandų, tai ten vėl apsauga, arkliai. Nu, mašiną atsimenu, negalėjom statyti prie stadiono, turėjom statyti toliau, kad nesudaužytų, nes mūsų buvo užrašų Bohemians, tai ten, sakė, galėjo iš ir langai dušti ir viską. Duodavo jau ar ne mašinas? Jo, tam... jau gavom, tada su Gidiu mašiną, tai važiniam. Tai bent jau Čekiją pamatėt? Pamatėm, daug turistavom, daug turistavom, pamatėm labai daug, bet jo, sakydžiui, sakėm, kad iš tikrųjų galėjom daugiau gal tą laiką išnaudoti, bet, sakau, treniruotės, visiems. Bet Prahą gyvent, Prahą pamatėt jau, jo, Prahą pažįstat pamatėm, jau. Jau pažįstat. Tai ar tiesa, kad Čekijoje vanduo brangesnis už alų? Bram, aš alaus negeriu, Egidijus gal reikia alaus. Kalbant apie tas mašinas, aš atsimenu, kalbėjau su Ivanausku. Ir Ivanauskas pasakojo, kažkada pas mane buvo atvažiavęs. Kažkaip buvo taip, kad jisai paskolino savo mašiną Tautkui klubo, dar man atrodo Hamburgo, ir buvo derbis kažkoks, tai Tautkus su ta Hamburgo mašina atvažiavo prie viešbučio. Ir ten kažką atėjo, aš nekasi, sako, o kur tu pas tai mašiną? Tai sako, va čia prieš viešbutį. O ten tipo eisina turėjai tų rivalry fanų. Sako, ką tu darai? Sako, eik, pervaryk mašiną, tada pervariu. Tai tipo irgi jokinga tokia situacija. Jo, tada vėl grįžai į Žalgirį, bet man labiau įdomus yra tas tavo etapas, kai nors iš kitos pusės, kai vėl grįžai į Žalgirį, nu visiškai buvai ten jau ir lyderis, galima sakyti. Ir tada, kaip ir minėjai, rinktinė atėjo, tuo pačiu atėjo ir pripažinimas. 16 metais, ar ne, buvai pripažintas geriausių lygos žaidėjų. Kaip atsimeni tą sezoną savo akim, ar turėjai kažkokių rimtų konkurentų, ar žinai, kaip būna, kai, nežinau, gera pusė sezono, ar jau galvoji, kad prema, čia gali būti mano metai? Ne, ne. Niekados karjeroje, niekados. Sužaidus, bet kurias rungtynės gerai, blogai, niekados negalvoji, kas bus toliau. Visą laiką eini į kiekvienas rungtynės, ruošiesi kiekvienom kitom rungtynėm ir tada taip nebuvo. Sakau, tada dar labai toks intensyvus sezonas buvo, žaidėm, kad 3-4 dienas, tai tik tai žaidė, atsistatinėjai, kas iš tikrųjų, nežinau, Arūnai, kaip tau, bet man kaip futbolininkui buvo pats geriausias turbūt metas, kad žaidė, atsistatinėjai, nereikia aš irgi girdėjęs, labai daug treniruotis, tiesiog taktiškai pasiruošė, kampinius pasidarė ir vėl eini žaidė ir fiziškai gerai jautiesi, tai vat apie tą negalvojau ir iki pat galo negalvojau ir tik tai jau, kai jau viskas nuslūgo, kai viskas baigėsi ir kai jau atvažiavome į apdovanojimus, kad žinojau, kad esu tarp trijų geriausių, tai tokią slaptą svajonę turėjau ir įvyko į labai džiaugiau. Kas konkurentai buvo pagrindiniai, neatsimeni? Nerijus Galvalskis. Jis irgi tada daug įvarčių, man rodos, suduvoj, gal buvo pirmas plemą ir nebeatsiminsiu trečių turbūt. Čia kelinti metai? 16. Plemą, neatsiminsiu. Čia, man atrodo, Fede savo pirmą laimėjo geriausio statulėlę. Tais pačiais metais. Aš galvoju dar tais pačiais metais ir tarp trijų geriausių buvau Lietuvos. Gali būti. Fiedė buvo, dar kažkas ir aš... Norvikos. Tai Arvis turbūt. Galbūt, turėjo tokį. Tai ir aš patekau tarp, tai man čia buvo, nežinau, čia... Wow. Tik tais, ką buvau pagalvojęs, kad labai norėčiau išlaikyti bent jau žaidimo tą kreivę, tokią kaip va, tais metais, kai nugalėjau, bet pasirodo neįmanoma, tik tais du žaidėjai gali taip išlaikyti. Messi ir Ronaldo. Nu, mūsų kontekste Fede ir Arvidas. Nu jo, Fede ir Arvidas. Kaip manai, kas lėmė tą tokį tavo šuolį, sakykim, ar tai, kad gal lyga buvo susitinėjus, ar pats buvo tam pike vadinamam? Visų pirma, turbūt
treneris, tai Valdas Dambrauskas, tada Mindaugas Nikoličius ir Vilma. Visi šitie trys dalykai, nes ką aš labai gerai atsimenu, jie man leisdavo praktiškai visą laiką rizikuoti. Man tai rizikuok, nebijok, duok, daryk, suklysi 3-4 kartus, visien ateis tas momentas, kai padosi. Ir aišku, komanda, su kuria žaidžiau. Tai ir Kamilis Belinskis, jo atsidengimai, ir paskui ir Šernas Darvidas. Nu, iš tikrųjų, labai polės duoda daug. Tas pas Seržas Niodžiai, man rodos, dar tais metais buvo, jeigu neklystų. Labai daug duoda žaidėjai, kurie moka gerai atsidengti tarp linijų, iš tikrųjų. Tu pakėlį galvą, jie bėga, tu padovi, jeigu jie dar gerai išpildo, tai sakau, nes tais metais labai daug asistų, kiek atsimenu, net atlikau. Tai vat, komanda irgi labai daug ką ir žaidėjai duoda. Šiaip Bilinskis ir dabar dar Lenkijoje, jam 3-5 ar 3-6, jo, tai dar jo. Lenkijoje muša įvarčius. Su Milašium žaidžia, man atrodo, pat beskidziai ten. Ok. Užsimeni, kad apie Dambrausko įtaką ar ne. Aplamai Žalgirį turi daug trenerių. Kuris tau pačiam labiausiai toks buvo įstrigęs gerąją prasme, kur, prie kurio jauteisi komfortiškiausiai, kuris galbūt daugiausiai parodė? Prie visų trenerių iš tikrųjų jaučiausi neblogai. Kaip mes žaidėjai sakom, jeigu tu žaidi, visi treneriai turbūt ir yra geri. Aišku, jie turi ir minusų, ir pliusų, ir šie visi treneriai turėjo, ir Marikas, ir Valdas, ir tas pats Damiras Petravičius, kuris buvo paskui dar keletą buvo trenerių. Bet jo, prie Dambrausko turbūt geriausiai jutausi visom prasmėm, tiek psichologiškai, tiek ir fiziškai tikrai buvau gerai pasiruošęs. Kai Dambrausko atleido, buvo kažkoks sukretimas Rubiniai? Jo, buvo, nes atleido gal 2-3 savaitės iki čempionato pabaigos, dar reikėjo pabaigti čempionatą. Ir atsimenu, jo sukretimas buvo, bet turbūt nebesusirinkome vieni kitų ir dėl to toks ir buvo sezono galas. Šiaip esam kalbėję čia ir su Vilma apie tą sezoną, kai Valdas paliko, kaip tu iš savo perspektyvos žiūri, kas ten nutiko, kad viskas, kaip sakyt, pradėjo slysti iš po kojų. Aš gal žinau daugiau ir užkulisinių tų variantų, kaip kas buvo, bet gal nenorėčiau tiek daug lysti detalės, bet sakau, nenorėčiau gal per daug. Ok. Lažybos, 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 OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Po to, kai tu iškovai tą geriausio lygos žaidėjo titulą, aplamai tokia tavo kreivė nei krito, nei ką, tu visą laiką palaikyti tokį didelį gerą aukštą balansą. Ar buvo susidomėjimas kažkoks tuo metu iš klubų, iš užsienio, nes, na, po kelių metų šiukai Kazakstaną, bet tarkim, ar iki to, ar tuo pačiu metu iš kažko rinkaisi, kur galvoji, blemba, ten, at manim domisi X lygą. Mes tada su Sauliu kalbėdama apie tą dalyką, sakau, Sauliu, žinai, kokia mano yra svajonė, sakau, ką man paskambina ir sako, labą dieną man, tai vat mes jums turime kontraktą ten, nu, tarkim, Lenkija ar Belgija ar dar kažkur, vat turim tau kontraktą, žiūrėk, tokią sumą atvažiuok, pasirašyk. Nu, sakau, kodėl man taip nėra? Nu, niekada nebuvo, visą laik pats ieškok. Tai va, vienintelis atvejis buvo, kai 2013 metais po irgi neblogo sezono važiavau į Lenkiją su vienu klubu kalbėtis, jau kaip buvom susitarę viską, bet vėl sėdau su Žalgiriu, Žalgiris pasiūlė irgi neblogas sąlygas, galvoju, kur man reikia važiuoti, jeigu čia Europa, pinigai panašus, šeima laiminga, tai ir likau čianai, ir, o daugiau tokių kažkaip nebuvo niekada. Dar šiaip įdomu, irgi nekartą jau paminėjom šitam podcast'ą Mindaugą Nikoličių, ar ne? Su Vilma esam ir patys čia daug žinom, kalbėjo, buvo jinai pas mus vienoj laidoj, bet Mindaugas Nikoličius toks dabar likęs nuo šaly, kai jau išvykęs iš Lietuvos eilę metų, tai kaip darbas su juo buvo? Minėjai, kad irgi labai daug pasitikėjimo turėjai iš jo, ar ne, tai koks buvo Mindaugas Nikoličius? Kas svarbiausia, jis būdavo visą laiką atviras gal, sakydavo teisybę, kas yra labai svarbu žaidėjams, ane, ir na, atliko tikrai svarbu, aš galvoju, vaidmenį, komplektuojant komandą, renkant žaidėjus, tai šitie gal dalykai. Bet jis toks visą laiką buvo pilkasis kardinolas, sakykime, ar ne? Už viską atsakyvo. Jo, nieko nesimato jo, bet daug atlieka funkcijų.
Kaip jisai, pavyzdžiui, tave įkalbino pirmą kartą atvykt ir kaip jis, tarkim, nes vis tiek jie dviesi, nes dėrybose dalyvaudavo? Jo, tiesiog paskambino, pasiūlė... Nu va, o sakė, neturėjai niekada. Pasiūlymą. Ai, žalgirį. Bet irgi, kai žinojau, tai truputį gal per Vaidą Šilieną čia viskas gavosi, ne tai, kad jie... Bet jie stebėdavo, sakė mane, žinojo apie mane, kad aš esu ten, kad... Kad jeigu būsiu laisvas, nu, pabandys pasiūlyti, tai va. O tada paskambino, pasiūlė, pakalbėjom, labai gražiai viską susidėliojom ir nebuvo su kuo net jokių klausimų. Nes Žalgiris, kod ir koks ten dar buvo, ne tais laikais, bet visą laiką būdavo savo flagmanas ir savo vardą turėjo. Ar jisai antroji lygų žaidė, ar pirmoji, ar dar kažkur. O kuo mums įskirdavo Nikoličius? Ar jisai turėjo tą tokį įtikinamumą, ar buvo atvirumas? Koks buvo jo kozeris? Jo, įtikinamumas ir atvirumas. Tikrai šitie du ir buvo pagrindiniai dalykai ir visą laiką, sakau, atvirai kalbėdavo, sakydavo, ką galvoja. Tas ir labai svarbu pasitikinti žmogumi. O perkalbėjau su Vilma ir su Nikoličium, dar seka pokalbį su treneriu, ar jie jau nusprendžia, kad tu reikalingas ir trenerio net principe nėra, žinai? Tais metais, man rodos, Mindaugas praktiškai dėliojo komandą, jie jau žinojo plius minus apie trenerį, aš nežinau, kaip jie ten ar klausė trenerio, neklausė, nes tas Damiras Petravičius atvažiavo, bet aš tik su jais pakalbėjau, atvažiavau ir tada treneris atvažiavo ir tada jau su treneriu okay. Pokalbis įvyko. Kaip ir minėjai, kad tų pasiūlymų kažkokių didelių iš dangaus nekrito ir tada atsirado 18 metais Kazakstanas. Tai kaip tas pasiūlymas tave sugrado, kaip pats nusprendė išbandyti save? Paprašiau gero dėdės Arūno Klimavičius pagalbos, jis truputį man padėjo, suvedė su tam tikrai žmonėmis ir aš išvažiavau į Kazakstaną. LFF stadionė stovėjom, atsimenė, rungtynė žiūrėjom ir Vaitkūnas buvo ir Mantas. Ir sako, čia gal rugsėjais koks buvo, atrodo. Mm-hmm. Kažkur jau galo sezono. Sako, gal ten yra kažkur kažką, taip pat to autorizacijas abudu pasirašė, Vaitkūnas nebuvo. Kazakstane kraštiniai gynėjai nelabai reikalingi užsieniečiai. Jo, dažniausiai ten vietiniai. Aš pagalvojau irgi važiuodamas, kiek užsieniečių buvo Kazakstane, lietuvių, kiek mm-hmm. buvo ir apie kraštinį, nepagalvojau, paskui atsiminiu Andriuškevičius. Tai čia vienintelis, o daugiau visi turbūt. Centras auks arba centra gynėjas arba per centrą liniją, jo, viskas per centrą liniją, viskas. Tai net, tik... Ir vartininko Nebuvo. Ne. Nes kaip tik ir norėjau klaust, kad sakai, stovėjom visi kartu. Buvo vartininkas Leusas, buvo, bet čia buvo 99 kažkelintai senai, labai labai senai. Nes kaip tik ir norėjau klaust, kad sakai, stovėjot visi trysę, tai norėjau klaust, kodėl, jeigu Mantas išvažiavo, kodėl Egiui nepaėjo. Aš Egiui iš karto, jau tau šansų labai mažai, gal Egiui, sakau, kraštinių ten nereikia, gali, sakau, bandom pasirašysi ten kažką, sakau, bet taip. Sakau, ten nereikalingi gynėjai kraštiniai. Arūnas padėjo ir... Suvedė su tam tikrų žmogumi, agentų, kuris man padėjo ir išvažiavau. Daugelis lietuvių aplamai pas mus, kurie buvo podcast'e, jie aptarsime visi sako ten apie savo patirtas Kazakstane, tai vienam yra kultūros šokas, kitam modai, trečiam ten arklieną, kumisa, žodžiu, viskas, kas įmanoma. Ką tu pasiėmė iš to laikotarpio Kazakstane, kas tavo įstrigo, kur galvoja, nu blemba, čia tik tai ten gali būti. Taldi korgan. Tai jo, turbūt visi šie išvardinti dalykai irgi. Tas man gal labiausiai buvo irgi tas šokas, kad nuo 90-ųjų dar mašinų iki pat šių laikų interneto ten nu, visko gali rasti, visko, ko nori, visko. Tai va tas ir buvo įdomiausiai, turbūt ta pirmoji tokia patirtis, nes atvažiavau ir jo buvo mintis, kur, kaip, ką aš čia, bet tu žinai, dėl ko tu važiavai. Atvažiavau į dėl futbolo, dėl pinigų, atlikti savo darbą, tai ir sakau, visus tos du metus tikrai stengiuosi profesionaliai iki pat, nuo pirmos iki paskutinės minutės atlikti jį tinkamai. Aviną pjovėt? Jo, pjovėm, bet aš taip nežiūrėjau, bet vienas kazakas įkišo bucus ir iš karto pirmi 3 ar 4 turai 5 įvarčiai. Saky, ką nori. Bet pala, ir tu ten pat žaidėjai tam Taldikorgane, ar ne? Tai man labai įdomu, ten kokių kiek, 5-6 metų skirtumas, ar ne, nuo tada, kada tu žaidėjai ir kada Mantas. Nu, aš 19. O Arūnas... 11, paskui 13, 14. Aš metus iš vis žaidžiu, ja. su pertraukom. Tai... Bet atvažiavau, visi žinojo apie Rūną, jo. Dar visi ten ir darbuotojai buvo, kur
Kur valgį darytų. Legendarnai. Tik tai bazė jau kita buvo, Rūnas viena gyveno, aš jau naujesniai. Tu prie stadiono bazė gyvenai. Stadionė, nu. Jo, o mes jau mieste gyvenam. A, ne? Jo. Tai man įdomu, kiek pasikeitė galbūt, nes, nu, pavyzdžiui, paimt ar ne Lietuvoj kai kuriuos miestus, tai tarkim per tuos ar ne ten 6-7 metus, nu, kontrastas žiauriai didelis, žiauriai pasikeičia miestai, tai vat labai įdomu. Miestai? Jo, miestai keičiasi, bet ten... Ten kaimas ten vienas prašiausių lygoj miestų, kaip bebūtų, nu, kas ten baisiau nebėra jau. Daugiausiai, nu, didžiausias prekybos centras, nu, tai jeigu jum palygindo, tai pusė mados. A. Tai čia vienas ir viskas, o daugiau parduotuvių iki daug mažų ir jeigu nori nusipirkti kažką ten apsirengti, tik tais turgus, o daugiau, nu, kai jau nuskrendi į Astaną arba į Elmą, tai jo, apsipirkti. Tai ten 11 metais tik tai latai atsirado tą miestą. Kavinė, ta prasme, ten centre atsirado kavinė, kur vanu įdavai, panašu, kažką, kofeinė, ten kokį, nežinau, Jurekan ar dar kažką. Tai 11 atsirado. Daug, tai, daug. Tai buvo galima atsigerti šiame. Aš galvoju, mes Arūnu abudu sutiksim, kad jeigu paimtumėm, ten, nu, praktiškai knygą gali parašyti apie kiekvienas, kai ten būni ir kokių daug įdomių dalykų nutinka, kur tu, nu, nepamatysi čia pas mus. Bet įdomu tas, kad tu gyvendamas nenuvažiuosi į Kazakstaną. Taip, nu, taip. Ir tu patiri tą irgi patiri, kultūrą ir pato, nu, kas liečia draugiškumą, viską, ten, tai jo, ten. Super. Neturiu, sakau, jokių pretenzijų ten nei vienam žmogui, bet sakau, jų tas mentalitetas, tie visi kiti dalykai, tai jo. Bet tavo būdų sezonai buvo labai gerai. Jo, šiaip neblogiai iki tos. Galėjai gilgti dar? Traumus. Ne, aš jau buvau pats jau. Nusprendęs, jo, bet jo, sakau, jeigu būtum norėjęs, dar jo, būtum radęs. Jo, dar tikrai būčiau radęs ir likęs, bet jau pats norėjau važiuoti namo. Aš neatsimenu per tavo gimtadienio podcastą, kai kalbėjom, šitam klube, kai žaisdavo, atvarydavo ten į tą sodybą su komandos draugais. Kokia sodyba? Nu, apie kokią tu sodybą čia kalbė? Net ir fotkas, kur rodėjai. Ai, ne, čia ta bolė. Ai, ta bolė. Ten, kur ta sodo namą. Jo, ta sodo namą. Ai, ne, tai čia... Mes tai iš to kaimo važiuodom į kalnus, būdavo už, nežinau, už kokių 8 kilų turbūt, kur su tokie kaip... Gražiai jau su baseinais. Jo, bet ne aštuom, žinau. Arčiau. Nu, gal kiam. Jo, arčiau. Jo, yra, arčiau. Nu, esu ir aš buvau. Jo, ten važiuoja ir... Ten fainiai. Fainiai, jo, kad tarp kalnus nusileidžia. Mes pirtai sinomodom ir šalia baseinas. Taip, laukė, čia pešyta. Jo, tai va. Tai... Ten dar šmonė galime nakuoti. Jo, paskui viešbutukas yra. Bet toks negydėms visiškai. Tai mes išvažiuodom, vat kada laisvą dieną turėdom, išvažiuojom, nusipirkdom šašlykų. Mes kas likdavom bazį, nes dauguma į Almatai važiuodavo tenai 180 km gal. O mes nuvažiuodavom, skėpdavom mėsos, pasidėdavom, pasidegindavom, nes oras tai ten, kas tai oras fantastinis būdavo visą laiką, visus metus. Ten jau kritulių labai retai, saulė visai šviečia, karšta, tai jo. Nes pietus, nu. Jo, apačia. Nes visi įsivaizduoja, kad Kazakstane visur karšta, apačioj karšta, viršui labai šalta. Jo, apie karštį ir šaltį labai įdomus atvejis. Mes iš Taldykurgano skridom į Astaną, tenai gal 800 km beveik skirtumas yra, nu, 1000 kažkur. Ir mes išskridinėjom iš savo miestelio, buvo 24 laipsniai ir ten nuskrido minus 2 ir sniegas. Tai su šortais įlipom, viduje apsirengėm, ten išlipom pūgą ir... Šiaip Astanai šalta, aš atsimenu, surinkti nevažiavom. Labai ten didelis kontrastas. Jo, kontrastas ten. Žiauriai, žiemą minus 50 galbūt, o vasarą plus 34. Jo, tikrai didelis kontrastas. Bet trumpai. Bet trumpai. Arūnas yra pasakojęs, kad trukdavo iš Kazakstano nuo durų iki durų, kiek, 24 valandas, ar ne? Nuo Panevėžio durų, tai 22. Tai taip, dar jis, to bolė žadėtų, dar skrisdavo, jaučiu į kokį Astaną, iš Astanos tada į kokį dar ir dar tada. 2-3 persėdimai. Ne, bet dabar apie Taldykurgano, iš Taldykurgano. Iš Taldykurgano, tai jo, tai išvažiuoji iki, važiuoji Almatai, nu tai su taksu važiuoji. Ne, kai ten dar reikia nuskristi, ar tu tiesiog jis buvo, nebuvo gi? Ne, tai iš Taldykurgano į Almatai važiuoja. Nu, iš tos pusės tu žiūri. Su taksu nuvažiuodavai, tada skrendi kokį, aš dažniausiai per Baltarusiją arba Kijevą būdavo, ir tada iš ten dar vienas lėktuvas. Tai jo, panašiai 12-13 valandų man būdavo bent jau kažkur. Dar panežiūdus įdėdavo. Pavyzdžiui, kaip jis skamba, nes 300 su taksu važiuodavom, o mokėdavom tenai 25 eurus. Čia va pavyzdys, kuro kainas irgi 40 centų dizelis.
yra tokių įdomių dalykų, kur sakau, knygą rašyk. Algų šiukšlių maišuose nemokėdavau. Ne, man ne, Arūnų nežinau. Pas man jau irgi kortelė buvo. Tai. Aš atsimu, kalbėjau su vienu iš legionierių Telšiuose kažkada, tai sakau, ką jūs veikiat, sakau, Telšiuose? Nu, Telšiai irgi mažas miestelis, sakau, nu, neišprotėjat ar kažką. Sako, žinai, ką pradžioj, kai atvažiavau, galvoju, kur aš papuoliau, po to galvoju, blem, bet čia yra visos sąlygos žaist futbolą. Tu neapsikrauni, tu tiesiog eini į stadioną ir namo. Pats svarbiausias dalykas, tai tas pats ir aš šeimas važiuodavo kartas nuo karto, bet šiaip gyvenau bazėj, valgyt gaudavau 3 kartus į dieną, visą laiką išplauti rūbai, sakau, ta bazė gal nebuvo ten, ne, kažkokie aukščiausios klasės, bet lovo patogiai ir viskas, ir tu darai savo darbą, eini, treniruojas, žaidi kelionės ir rungtynės, išvažiavai penktadienį, grįžai į sekmadienį ar ketvirtadienį, sekmadienį, nes tenai reikia dieną prieš skrisdį ar važiuoti kažkur, tai tos kelionės gal turbūt įvargindavo, bet šiaip viskas gerai daug. Šiaip prieš rungtynės kažkokias su komanda nesusirinkdavot kažkur, tai praleista match day minus vieną, tarkim, kaip būna priimti ten restoranus, dar kažkur? Ne, ne, nesusirinkdavom, kažkaip pavakariniaudavom dažniausiai ir lovas, nes tenai tų restoranų iš tikrųjų reikėdavo paieškoti, kur skrisdavai arba kur būdavai, bet turėjom gan griežtą trenerį, tai nežinau, labai kažkaip disciplinuoti. Kas pats? Ogais. Tas pats? Ne, čia tas vienas iš griežčiausių, čia kur kažkada nepasakau, gal kur esas žaidė Mošnikovas. Buvo, Palangoje buvo, jisai buvo pasi, žaidė gal nežinau 10 rungtynių, vienas rungtynės pasikvietė po vienu rungtynių, sako, žiūrėk, metai atgal piško mainį. Nuo tų, nuo vartų. Ir baigės už 2 rungtynių namo važiuoti. Jis sakydavo visą laiką, sako, jeigu jau vaikštai, tai bent man 3 įmušk. Jeigu vaikštai, o jeigu neįmušiai 3, tai davai, atrabatavai. Ir smentas jie sako, nu, aš žaidžiu 10 rungtynių, aš žaidžiu 10 rungtynių prieš tai. Smentruojas sako, va, gal pešėmės eini, kaip komanda bėga ir viskas baigės jau. Griežčiausias turbūt, jo, trenerius, su ko dirbės ir aš, jo. Bet taktiškai turbūt vienas stipriausias, kas įdomiausiai. Ok. Aš atsimenu su Ovidijum šnekėjomas kažkada, tai kai jis daro žaidė Kazakstane, sakau, kas sunkiausia yra? Sako, sunkiausia yra nematyti augančių vaikų ir nesusitikti su žmona. Kas tau buvo sunkiausia ir kaip tu tai išgyvenai tą momentą? Sunkiausiai buvo nematyti augančių vaikų ir susitikti irgi su žmona, nesusitikti su žmona. Ir dar, aišku, tos kelionės ir paskui mano ta situacija gal, paskui su ta galva, kai buvo ten 2-3 mėnesiai, kai nežinau ir nieko nėra, nei su kuo pasikalbėti, tai va šitie gal dalykai buvo sunkiausiai. Jo, sutinku su Ovidiju pilnai. Aišku, šeima atskrisdavo, bet kaip Arūnas sako, kada reikėdavo su mažais vaikais nuo durų iki durų ten jo. 20 valandų keliauti, tai kiek tu čia prikeliausi? Vištienas normalios nebuvo. Vištienas? Ja. Daug, nu, ja, nu, yra daug šiaip ja. Problemų, tai tokių su maistu, tai jo. Ką nori klausyti? Aš norėjau apie, užsiminėjai apie tas galvos, ar ne, ten va. Problemas. Jo. Tai kažkur irgi esu skaitęs, kas ten buvo konkrečiau, taip? Taip, aš turbūt ir nežinau ir nežinosiu niekados, nes taip ir kažkokios konkrečios man tos diagnozės ir nenustatė, bet pagrindinis turbūt dalykas tai ausies vestibulinio aparato, ten kažkokie plaukeliai su atšoka dar kažkas ir tenai yra problemų, tada svaigsta galva, orientacija prarandi, tai bet sakau, čia tiesiog reikia laiko, atsistatai ir viskas kaip ir gerai. Tai man dar kartą buvo irgi pasikartoja čia Lietuvoje. Tai būtent va po COVID-o, lygiai mėnesiui praėjus, irgi lygiai tas pats buvo, gal net ir blogiau truputį, bet ten kažkaip greičiau gal atsistačiau. Bet, sakau, tokie keisti dalykai, bet ką pradėjau po to daryti, tai pradėjau daugiau gal savim rūpintis, ne, mankštos įvairiausios, kaklo mankštos, saugoti ausis labiau, kiekvieną rytą po šaltų dušų prausiuosi, nu, stiprinu savo organizmą, kad vėl neatsitiktų tokie dalykai, tai kai eini jau senin, tu turi labiau prisižiūrėti save ir supratę savo organizmą, dabar žinau, ko jam reikia ir dirbu ties to. Bet čia būdavo tiesiog ar krūvio metu? Šiaip krūvio metu prasidėdavo daugiausiai, būdavo paskui vienu tarpu ir tiesiog buvo, bet sakau, labiau krūvio metu toks prasideda pulsavimas ausyje, nemalonumus jausmas, tai, bet
ačiū Dievui, sutarkiau, tikiuosi nepasikartos. Aš atsimenu tada 18 ar 19 metais tavo postas buvo Facebook'e, kuris taip jo, skambėjo, biškį, jo, ir skambėjo gal kuilai, iš tikrųjų, paskui taip persiskaičiau, kad visi galvoja, kad viskas su galva, jau išprotėjau, žiūrinėjau dar kažką, jo, galėjau gal kažkaip. Nes antraštės buvo Mantas Kuklys, dvitaškis kabutės, man su galva negerai. Jo, man su galva negerai, jo, jo, aš atsimenu, jo, tai va, tai sakau, kitą kartą to parašymu reiktų susimastyti. Po to ir būna, kad šmeižė. Gerai, dar ateisim. Po Kazakstano vis dėlto priėmė sprendimą grįžti namo, grįžti Vilnių, nu, namo, antrus namus. Ja. Dar pasiėmė kelis titulus, tačiau visai neseniai, toks, sakykim, didelis buvo rezonansas, nuskambėjęs, nu, turbūt vienas didžiausių modernioji Lietuvoje, kiek aš atsimenu, turint omeny žaidėjo svorį, turint omeny klubą. Kiek skaudus buvo tas akibrokštas, kai tau pasakė, kad man tai tu neregistruojamas rungtynėm Europai, nes kas buvo irgi iš tokių momentų, tai buvo tyla, ar ne? Patys mes sužinojom, atsidarę svetainę, kas yra žaidėjų, ir matom, kad vieno kertinio žaidėjo trūksta. Kas tavo, palamai galvoje, dėjosi tada, kai tu sužinojai tą naujieną? Sužinojau irgi iš žurnalistų tiktais, man parašė irgi ryte, kad dėl ko tu neregistruotas, bet aš iškart atsiribuoju, gavau, nieko negaliu kalbėti, nieko negaliu čia komentuoti, iškart kreipiausi į klubą, iš klubo sužinau tą patį dalyką, kad esu neregistruotas, skaudu arba, nu, manau, suprantat, kad labai skaudu, visą gyvenimą jau link tos svajonės, buvau praradęs, pradingusi žemė iš pokojų, buvo nelengva labai, bet stengiausi lipti aukštyn paskui, kaip sakant, buvo, kaip buvo. Jo lab turint omeny, kad na, prieš tai tos visos kampanijos ar nebuvo, ir sūnus dalyvavo, ir ta svajonė buvo, ir atrodo, štai pagaliau tai atsidarys, ir tada toks nėra. Ir kas buvo keista, aš atsimenu, kad netgi treneris sakė, kad vos ne... Per šypsina, kad čia, nu, nieko baisaus, yra kitas etapas, į ką kitam etapu užregistruosim. Tai kaip aplamai tas bendras, tas vieša opinija, ką komunikuoja klubas, ką tu žinai galbūt, kiek tai, ne tai, kad nesutapo, bet kiek tu galvoji, nu, kas čia vyksta? Nes, nu, ir šiaip spekuliacijų tai tikrai labai daug buvo. Ir, nu, aišku, čia tų spekuliacijų, kai yra tyla ar ne iš visų pusių, tai visą laiką jų bus. Bet ten tos spekuliacijos ir kad čia vos nebausmė už tą 11 metrų baudinį, kurį pasidarėjai ir taip toliau, tai, nu, va, labai įdomu iš šitos pusės viskas. Jo, kas įdomiausiai ir turbūt pats svarbiausias dalykas šitoj situacijai, kad... Nutraukiant kontraktą, klubas reikalavo manęs iš pradžių 5 metus tylos. Na, aš galvoju, šitas dalykas atsako į labai labai daug klausimų, mano nuomonė. Nes nutraukiant kontraktą, aš ir su teisininkais konsultavausi ir viską, nebuvo nei vieno punkto, kurio aš pažydžiau. Nei vieno kažkokio punkto, kad aš kažką pažydžiau ar kažką padariau. Tai va, tai tas buvo sunkiausiai, galiausiai su klubu susitarėm, kad aš metus laiko nieko nekurliau, niekur išnešti, nieko sakyti, nes už tai buvo ir piniginė bauda skirta man. Tai, na, aš pasakysiu tiek, tegu žiūrovai gal daro išvadas patys, bet jeigu man reikėjo tylėti, na, aš tikrai, ką galiu pasakyti, kad esu labai dėkingas, ane, ir Vilmai, ir Žalgiriui, ir Žalgirį gerbsiu, gerbiau ir gerbsiu, ir Vilmą gerbiau ir gerbsiu. Ir aš tikrai palikau šį klubą švarą sąžinę, nes nieko blogo nepadariau. Kaip tuo metu reagavo komanda komunikavotis tiek? Jeigu nes visa komanda, tai yra tikrai lietuviai, kurie puikiai supranta tavo situaciją. Jo. Neištrynė iš čiato? Ne, ištrynė, mane iš čiato. Ne, iš tikrųjų, jo, buvo daug klausimų, kodėl manęs nėra treniruotėse, kas vyksta ir panašiai. Nes buvo uždrausta treniruotis, tai irgi, sakau, iki pat galo buvau sąžiningas, su nieko daug nebendravau, pasakiau, tiesiog neleidžia treniruotis ir tiek, nieko neskleidžiau, nes, sakau, man pačiam buvo labai didelis šokas ir labai keista, bet buvo kaip buvo. O tas nuo ko prasidėjo, kaip manai?
Nu, ar va, kitais, aš suprantu, kad tu nepasi, bet ar tikrai 11 metrų baudinys buvo finalinis tas? Ne, ne, nemanau, kad 11 metrų baudinys. Kitokį vaidmenį buvo? Jo, iš tikrųjų, gal tokia, galiu irgi detalę pasakyti, kad ko aš labai norėjau ir ką aš daviau šitam klubui, tai visų pirma pagarba. Ko aš paskui nebeturėjau, tai pagarbos ir... Ir turbūt vienintelio dalyko, kurio aš ir norėjau. Daugiau nieko nenorėjau, nei ten kažkaip ar žaisti daugiau, ar dar kažko, tiesiog norėjau pagarbos. O tas draudimas treniruotis čia vadovų, trenerio sprendimas, kieno? Iš klubo gavau oficialų raštą, kad negaliu treniruotis ir su manim susisieks ir viskas, ir taip viskas nutrūko. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Mūsų bičiulis Krieka Mulys podcast'e buvo lankiusis Vilma, jinai tada... Irgi daug tokių, sakykime, ir, na, aštrių frazių pasakė tavo pusę. Pats irgi tada išstoja, toks gavosi, na, pirmas toksai informacinis. Pasišpagavimas toksai. Pasišpagavimas informacinis, nes tave kaltino ir šmeištu, ir kažkio manipuliacijom, tada tu atšovei irgi, kad kas čia vyksta. Nu, nesuvokimi dalykai, bet, kaip ir minėjai, jauteisi galbūt ir, na, išduotas, įskaudintas, bet aplamai, kaip nusprendi, kad nepaisant to, kas vyksta ar ne, ką klubas komunikuoja, aš savo pasakiau, taškas, viskas. Jo, aš ir nenorėjau niekada sveltis į tos dalykus ir dabar tą patį jums pasakiau, kas įvyko, tas įvyko, tas įvyko tarp manęs ir klubo, tik tais dar kartą pasikartosiu. Jeigu man liepia tylėti ir nustato tam tikrus ribojimus, na, reikia suprasti, kad na, kažko bijo gal. Nežinau. O čia tiesa, kad kažkur aš matau skaičiau, ar kur čia girdėjau, kad kaip ir tau siūlė gal baigti karjerą ir čia būdino būti padėjėjų? Jo, siūlė dar prieš sezoną, berods patį pirmą, kai atvyko čia būrinas. Bet tau dar metų kiek buvo, ne? Jo, tipo, gal nori būti tipo, žaidžiančių trenerių, tipo, taip ir taip, bet aš sakau, dar turėjau tikslų, tai turėjau norų ir maišyti trenerio žaidžiančio darbą su žaidėjo, aš galvoju, būtų labai didelė klaida. Čia mano asmeninė nuomonė, nes nėra taip paprasta. Tai sunku, labiau, jo, labiau norėjau dar žaisti, o galvoju, kai baigsiu žaisti, tada galėsiu ir treneriu būti. Vat. Hipotetiška situacija, tarkim, jeigu būtų kažkoks žaidėjas, kuris patirtų tą patį, ką ir tu patyrei, ar tas žaidėjas sveikintųsi su treneriu dar? Nu, Romanovskis su Dolžniku pasisveikintų. Nu, bet jie net aš nežinau, kaip kitas žmogus elgtųsi, bet aš visą laiką sveikinus ir sveikintus, kad ir kas benutiktų tarp žmonių, nežinau, nu nebent jau, nežinau, nušautų dar kažką padarytų, nu, tai nužudytų, tada, tikrai tada jau gal ne, bet... Pradžiojotės emocijos būna. Jo, emocijos buvo, bet jo, visą laik sveikinaus ir sveikinsios ir sakau, jeigu ir Vilmą pamatyčiau ir apkabinčiau ir galėčiau drąsiai ir į žandą pakštelti jokių problemų, nes ką jinai man davė per visą tą karjerą, tai be galo esu jai dėkingas. Bet šiaip čia įdomus dalykas su tuo tylėjimu, nes kiek yra tekę girdėti, tu ne pirmas ir ne paskutinis žaidėjas, kuriam nutraukiant kontraktą yra šita sąlyga įperšama. Na, aš dabar galėčiau, ne, gal viską papasakoti, jau kaip ir mano tas periodas pasibaigė, ne, bet, nu, bet kam reikia dabar, nežinau, gadinti santykius dar kažką daryti, nu, nenoriu aš tų dalykų, nes aš esu savo pasakęs gyvenime, kad nu, nereikia pykti su nieko, nu, buvo, emocijos, pasibaigė viskas, aš savo keliu, jie savo. Pagarba mano išlikusi 100% tam klubui ir jai ir sakau, jokių problemų. Bet galbūt galėtum būti kaip pavyzdys, kad tarkim kitiem jaunesniem žaidėjams. Jo, galėčiau gal būti pavyzdys, bet dabar dėl pavyzdžio, nežinau, kažką čia gadinti, dar ne taip papasakosiu, ne taip pasakysiu, gal vėl susipykti, ar dar nenoriu aš tų dalykų ir sakau, aš noriu... Buvo vat, vakar irgi uždarimas, ne vakar, už vakar Šiulių uždarimas, ne, ir irgi vat, teko kalbėti ir aš sakau, kad labai labai daug emocijų susikaupė, nes turbūt man tos emocijos laikėsi nuo pat to momentu, kai išvykau į Žalgirio ir iki pat dabar, kai laimėjau trečią vietą, viskas laikėsi. Net sakau, grįžau namuose, atsėdau ir sako, vyrai neverkė, bet verkiau gal iki 10 minučių ir viskas išėjo lauk ir Dovilė klausė, ar viskas gerai, sakau, jo, bet sakau,
čia turbūt viskas, kas susikaupė nuo to skausmo, ką patyriau praeitais metais iki dabartinio džiaugsmo, tie visi dalykai ir va atsprogo. Ar galima tikėtis ateityje autobiografijos knygos ir ten bus atskleista informacija? Ar, ar šitą istoriją nueis į kapus? Iš tikrųjų, gal būtų ir įdomu, bet sakau, labai nenoriu to dalyko daryti ir gal kažkada, kai praeis daug metų. Kaip leidyklos turės pinigų futbolą. Kur be šansų, aš manau, be šansų. Biškai dar užbėgant į užakių, su Šiauliais buvai grįžęs į Vilnių, žaidėjai prieš tą patį Žalgirį, netgi pelnėjai įvartį. Ir mes turėjom prieš sezoną, dar tavęs Jarai nebuvo, mes turėjom čia pas save tokią spėlionę, ten įvairūs teiginiai, ir buvo vienas iš klausimų, ir mes turėjom kiekvienas iš mūsų pasakyti, ar bus ar nebus tas dalykas. Tai buvo vienas iš mūsų teiginių, ar man tas Kuklys įmuš įvartį Vilniaus Žalgiriui. Tai man atrodo, tik tada sakė, kad įmuš. Ir vienintelis įvartį šiais metais lygiai. No, tai va, va. Ir dar nešinti. Tai va, norėjau paklausti, kokios emocijos buvo grįžti Žalgirį, žaist prieš tą komandą, kurią turbūt žinai kaip nulupta. Vat visas tas dar emocinis fonas, ką minėjai, tai vat kaip pavyko susitvarkyti su tuo? Pirmos rungtynės gal Šiauliuose buvo truputį sunkiau pradžioje, aš atsimenu, nu, kaip be būtų, tu žiūri į to žalį, baltą, atrodo, tu su jais turi bėgiuot, tu žiūri, kad tu juodas. Jo, tai tas buvo gal truputį, bet kai esi profesionalas, atei vieną komandą, darai savo darbą, nesvarbu prieš ką žaistum, tiesiog dirbi savo darbą, žaidi maksimaliai, bandai pasiekti savo geriausią formą ir padėti tai komandai. Grįžimas į Vilnių vėl, kita situacija, taip nesidžiaugiau ir turbūt niekados nesidžiausiu, nes Žalgiris buvo ir bus mano širdyje, kaip jis beskambėtų, labai geri santykiai ir su Pietų keturi, tai kurios dar ir dabar palaikau, tai sakau. Bet Pietų keturi dar nesukūrė to jokio plakato, turbūt ateity dar? Ne, nesukūrė, čia aišku nuo jų priklauso, bet jie turėjo savo irgi tokį gal, kaip pasakyti, įžvalgas. Teko bendrauti, nes jo, teko truputį bendrauti, jie turėjo savo įžvalgas, mano buvo mano įžvalgos, bet sakau, aš irgi gal nieko per daug neskleidžiau ten jiem, bet panašiai kaip jums pasakiau ir tiek. Bet nesupratimas buvo iš jų pusės? Jo, jie truputį nesuprato, bet žinot, kai komandai gerai sekasi, tas labai greitai parsimiršta. Būtų gal kaip šis sezonas, galbūt visai kitaip viskas buvo. Pakalbėkime apie Šiaulius. Principe, kai nebeliko tavęs Žalgiryje, kažkaip visiems automatiškai buvo, kad nu, tai man tas jau į Šiaulius keliaus. Nes man atrodo, tu kažkur kažkokiam interviu prieš tai buvai sakęs, kad jeigu ne Žalgirį, tai tik į Šiaulius. Ne, aš nebuvau gal sakęs to, bet paskui po šito sezono jau manęs kažkas paklausė. Ai, nu, galva tipo, po šito tada. Jeigu kažkur dar, sakau, jeigu Lietuvoje tik vienas klubas, ir viskas, nes kaip būtų, aš buvau tik Šiauliuose į Žalgirį. Ir grįžti man tik tais, nu, tik į savo miestą tada nebent komandą. O daugiau, sakau, kitų net minčių nebuvo. Kaip atsvertini Šiaulių projektą, kai pagrindas yra lietuviškas, kaip tau pardavė tą idėją? Nu, sakykim, gal nereikėjo baisiai įtikinėti, kad man jo, tai atvyko? Man nebereikėjo įtikinėti, nes aš kitokio labai didelio pasirinkimo ir neturėjau, bet projektas yra tikrai puikus. Aišku, jo ilgai išlaikyti, aš manau, kad tikrai nepavyks, ar anksčiau ir vėliau reikės vieną kitą legionierių pasikviesti į komandą, bet labai sveikintina, kad Šiauliai suteikė tą terpę lietuviams, jais pasitikė, jiem duoda galimybę. Ir mes čia net ir Mindaugui sakau, Čiapui sakau, žiūrėkit, treneri, kaip keista, sakau, lietuviai, kovotojai ir reikia jiems geruos aikštės, sakau, pažiūrėkit mūsų pirmo sezono dalies rezultatus, kai žaidėm ant dirbtinos ir ant gerų aikščių, kaip mums viskas ėjosi ir paskui kaip mums reikėjo užlipti jau ant žolių, ne, ir ant savo žolės, kuri tikrai nu, didžiąją dalį nebuvo tikrai geros kokybės, ne, ir sakau, kad lietuviam reiktų geros žolės, nu, ta prasme, geros dangos, nu, čia retas atvejus, ir iš tikrųjų parodėme, kad lietuviai irgi gali žaisti ne tik tą, vadinamą, neatsitraukiam, apsigynėm kontrataką ir įvartis, bet galim žaisti ir su kamuliu, ir kontroliuoti, ir tą rungtynių eigą kontroliuoti. Taip sutinku, ne, Šiaulių kozeriukas buvo tranzicijos, ne, greit išbėgdom į atakas, turėjom ir religijų, kuris yra greitas, viskas, ne, ir Deividas Šešplaukis, kurie viską gerai danė, kuris atiduoda, Šebetūnas, kuris gal daugiau galėjo neišspausti, kas liečia įvarčius.
Bet sakau, kad mes žaisime futbolą, bandysime, kontroliuosime, turbūt nu, labai mažai kas tikėjo to. Kiek stumiai prieki tas, nu vis tiek, visi matė prieš sezono pradžią, ar ne, kad tas sudėtis nu, tikrai yra gera, ar ne, bet visų tas nusistatymas stipriai. Buvo, nu su lietuviais vis tiek stipriai. Nebus tos Europos. Labai stipriai. Aš galvoju, visiems reikia padėkoti. Kurie jo, mumis gal taip nesakykim, kad netikėjo, ne, bet nu, atsargiai žiūrėjo ir aš taip pat gal prieš sezoną būčiau žiūrėjęs kaip ir jūs ir kiti. Nu taip, nes buvo tas naratyvas, taip, nu, taip, su lietuviais taip, tik su lietuviais, taip, taip, nepateks bet, sakau, dar kartą įrodėm. Ir ką aš dar norėčiau pridurti, ne, truputį grįžtant atgal, kad su Žalgiriu labai paprastas pavyzdys 2013 metais, turėjom tikrai praktiškai lietuvišką komandą, vieną kitą legionierių nuėjom 4 etapus. Jeigu būtų taisyklės tais laikais, kaip dabar, ne, vieną etapą praėjai ir jau tau grupė šviečiasi, tai aš galvoju, daug kartų jau būtų ir lietuviai žaidė grupę etapus. Tai ir Suduva turėjo ten tos taip, ir ketvirto etapo. Labai, tai... labai daug. Tik tai sakau, kaip be būtų Žalgiris 2013-2014 metais labai stipriai lietuviška, daugiau negu, jeigu nepamėlos, 70% lietuvių būdavo irgi. Tai būtumėm pasiekę, aš galvoju irgi, ką dabar va, praeitis metais paveikė Žalgirį. Ką čia Lukas sako, tai aš atsiriboju nuo kūrybinės komandos nuomonės, aš kažkaip tikėjau, kad ketvertukė tikrai Šiauliai bus. Man va, kas buvo aktualu, ar ne, jūs atitrūkot ganėtinai anksti pirmoji sezono pusėje ir pirmą antrą vietą, tada antrą trečią. Ir va dabar paskutiniai kiek du mėnesiai, ar ne, buvo be pergalių. Nuo rūpjūčio. Ir tas formos kritimas. Ir principe, nu, visi vos ne vienu balsu sako, kad nu, kuklio trūksta. Daug kas, jo, man daug kas tą patį sako, bet, nu, tu žiūri rungtynės, tu matai, kad komanda, nu, tikrai nežaidė blogai. Tai buvo atkarpų, sutinku, kad labai daug įvarčių praleisdavom paskutiniu metu, kažkas su gynybo, ne, tai buvo... gal truputį ramybės, ne, viduryje trūko, nu, su to sutinku, bet kad komanda dabar kardinaliai pasikeitė dėl manęs ar ten Deivido, ne, nu, tikrai nesutinku, aš galvoju, kad tikrai žaidė gerai, tiesiog kažkur pritraukdavo sėkmės, kažkur atidumo, kažkur gali mušę įvartį, pagalvodom, kad jau viskas, 1-0, tai jau viskas, rungtynių pabaiga, ne, nevelnio, turim laikyti toliau tokį pat tempą, ką pademonstravom iš tikrųjų paskutinėse rungtynėse. Mušė vieną įvartį, jau mušti antrojo, jau mušti trečio ir jau toliau mušti įvarčių. Tai mes čia jau kaip ir pasimokėt, ar ne? Nes jo, jo. Nuo ko mes ir pradėjom, kad ar ne, Šiauliai ir antras kėlinys šiemet jo, buvo reikalų. Ir būdavo reikalų, net pirmas blogas, antras geras. Sakau, kas labai vat, strigo akis, kad nesužaisdavom stabiliai visų rungtynių. Sakau, su tokiais bangavimais. Pirmas geras, antras blogas, antras geras, pirmas blogas ir vat, tie niuansai. Bet sakau, aš galvoju, dar pasidarysim išvadas ir sekantį sezoną aš galvoju tikrai aišku. Sutinku pilnai, bus žiauriai sunku, žiauriai. Tokius rezultatus vėl pasiekti, tai dvigubai sunkiau negu dabar, ką mes pasiekėme šiuo metu. Plius ir pokyčių komandų turbūt bus. Žinoma. Na, sutikim. Nu, ir rinktinė iš mūsų buvo iš pradžių 5, gerai trauma 4, dar vartininkas, ne, nu, nevažiavo Lukas 3, bet kviečia lietuvius, jie užsirekomendavo savį, jie turi pasiūlymų, nu, tikrai jie, ir aš tik už tai, kad jie važiuotų ir bandytų save, ir kuo geriau jiem, to geriau Lietuvos futbolui. Dar klausimas man tavo asmeniškai. Ar bronzos medaliai šįmet yra saldesni už paskutinį auksą su Žalgiriu? Jo, taip, tikrai saldesni, jo. Jo, nesakau, aš šitą laimėjimą galiu, sakau, priskirti pirmiem dviem. Tai taurė čempionai ir paskui va dabar trečia vieta. Nes kaip irgi įdomu, pirmų vietų 6, nu... Su praeitų 7, bet man niekas neužrašė. Tai su praeitų kaip ir 7, tada antra vieta irgi yra buvau su Vilniaus Žalgiriu 12 metais ir trečios vietos dar neturėjau, tai va, savo visą medalių kolekciją papildžiau iki galo, bet sakau, šitas medalis yra svarbus vien dėl to, kad su savo miestu ir po 24 metų pertraukos vaiko kažką va, nuveikti tokio.
Man tai dar klausimas, ta sezono pabaiga, ar ne? Atrodo, visą laiką pirmavo, ten, sakau, mes jau rugsėjo mėnesį turbūt visi čia sakėm, nu, Šiauliai tikrai 100% minimum treti, plus dar taurė, nu, tikrai bus Europoje. Ir galų gale prieš paskutinį turą jau net nebuvo savo padėties šeimininkai, tai na, klausimas, ar buvo kažkokia panika įsimetus į komandos vidų, nes įsivaizduoju, kad nu, vis tiek tas spaudimas, kai tau jau kvepuoja į nugarą Hegelman, Kauno Žalgiris, nu, turėtų kažką vis tiek pakeist. Panikos gal nebuvo, buvo tik tais jau nerimas, kada, va, kaip tu sakai, ne, paskutinėse rungtynėse niekas nebepriklauso nuo tavęs. Dabar jau reikės ir varžovų pagalbos. Va, tai va čia jau buvo tas momentas, bet ką... Užbėgant vėl atgal į sezono vidurį galiu pasakyti, kad tikėjomės, kad sezono galas bus sunkus, kad dabar ne čia pusę sezono sužaidėm gerai ir dabar čia viskas lengvai baigsis tikrai. Žinojom, kad kiekvienos rungtynės bus vis sunkesnės ir sunkesnės ir tas pasimatė yra ne paskutiniuose visuose turuose, kad tikrai nėra paprasta, bet sakau, aš nežinau, aš asmeniškai iš tikrųjų tikėjau iki galo, kito momento, kur tik tais gal priklausė viskas nuo kitų. Ok. Ok, ir pabaigai Blitz iš mūsų kontributorių. Kontributoriam uždarėjom klausimus, jeigu jie nori kažką užklausti, jie tau duos žinot. Tai pirmas, pravardė Žaibas, iš kur nekilus? Saulius Mikoliūnas. Jis... Aš iš tikrųjų nesu greitas ir jisai visą laiką sakydavo, nu tu bėgi kaip žaibas. Ir dar iš filmuko ratai. Žaibas Makvynas. Žaibas Makvynas ir jisai kitą kartą man sako, man tai tik didžiau. Jo, čia Saulius. Saulius. Ok, gyvenimas po futbolo. Ar jau turi suplanavęs, ką veiksi po? Jo, būti prie futbolo. Labai, labai, labai noriu, labai, labai, labai laukiu trenerio darbo. Tu jau net bet, ir licencijas turi kažkurias. Jo, turiu licenciją ir kai tik bus galimybė, iš karto eisiu ir prolaikytis. Labai noriu. Žinau, kad bus nelengva, žinau, kad bus sunku, daug sunkiau negu būti žaidėjų, bet tikrai labai noriu. Dar irgi labai didelį dėmesį skiriu analizei, video karpimui. Tai neturiu dabar vat, galimybę važiuosiu gruodžio mėnesį stažuotę į Graikiją pas Valdą. O. Tai iš tikrųjų... Idėjų noro daug, bet sakau, dar kitais metais žadu žaisti, bet jau apie tai vis rimčiau galvoju. Nes čia šitas klausimas toks yra pritemtas, vis pasirodo ar ne ir tinklalaidėse ir pakomentuoti yra tekę, tai ar nebuvo minčių va į šitą sritį pasukt? Jo, buvo iš tikrųjų minčių ir Sarūnų kažkada kalbėjom, klausiau ir apie komentavimą rungtynių ir apie tokį dalyką kaip ten prieš rungtynėse, ne, ar kažkokį pasidaryti irgi, kaip jeigu Anglijoje žinote, ne, Rio Ferdinandas turi savo Gary Neville'as, nu ten visi turi savo podcastus, tie Rian Rytas pats, ne, kurie važiuoja per komandas, klausinėja, minčių buvo, bet sakau, kad prie futbolo tai tikrai, o kai bus, sakau, vieną kartą galvoju, kad tai bus, aš žiūriu, kad viskas kitaip gaunasi. Eduardas klausė, garsiausias tavim domėjęsis klubas ir kodėl nepavyko ten persikilti? Kaip ir sakiau. Lenkijos tik tais klubas vienas ir viskas daugiau... Koks? Jagiellonija. O. Tuo metu gal, kai žaidė Lietuviai, ne? Ne, man rodos, dar nežaidė nei vienas. Berods, aš čia 13 metais, tai neturėjau. Ai, tai dar, ne, dar nebuvo. Karla irgi buvo baigęs. Eduardas vėl klausė, jeigu ne futbolas, tai kas? Kvadratas. Nežinau, sportas kažkoks visiems, gal krepšinį būčiau bandęs, nežinau, nes su mokslais niekados nebūdo labai lengva, tai būčiau kažką iš to. Arba statybos. Rogas klausė, futbolininko idealas, lietuvis ir arba užsienietis? Lietuvis Davidas Šemberas, visą laiką buvo mano tokia ikona, o užsienietis daug iš tikrųjų žavėjusi žaidėjų ir Iniesta ir Xavi ir Toni Krosas gal toks labiausiai ir daug kas mane ir Kazakstane taip pravardžiodavo panašų žaidimo stilius ir marškinėlius jo turiu su parašu, tai sakau, gal šitas. O su Šemberu palauk prasilenkėt, ar ne? Ne, tu buvai... kartu žaidėm. Kartu žaidėt, jo, ne? Kartu žaidėm ir dar Vilnių gaudau ir patarimų, tai sakau, esu ir jam labai dėkinga. Griežtas būdavo žaidėjas? Aikštėje taip,
už aikštės ribų, ne, viskas būdavo labai gerai. Ar dar turi svajonių? Futbolą. Jo, visą laiką turi svajonių. Ta pati svajonė dar išlikusi, ne, grupių etapai. Gerai, tarkim, su Šiauliais turime galimybę kitais metais, na, nepavyks, tada turiu svajonę kaip treneris. Ar kaip kažkokios komandos, kažkoks, nežinau, sporto direktorius, da, kažką. Na, sakau, bet svajonė vis dėl to papulti tas grupių etapą ir tenai jau sudalyvauti, o paskui vėl. Nes visos mano svajonės taip ir prasidėjo. Pirma svajonė buvo žaisti Šiaulių antrą komandą. Pati pirma ir pati turbūt tokia įsimintiniausia. Ir tie pirmi kartai, kai Šiaulių rūbinį jau, kad pasakiau, vau, čia aš to noriu, Šiauliai, vau, vau. Ir sakau, niekados negalvodau apie Anglijos Premier League ar dar kažką. Aš labai toks buvau visą laiką realistiškas ir savikritiškas. Ok. Tomas klausia. Komandos draugas, kurio visiškai nesuprasdavai nei aikštėj, nei už jos ribų. Arba labai kontrastingas. Tarkim, aikštėj, cituoju, maladėts, o už aikštės maladėts, o aikštėj žvėris ir nu, toks, kur labai taip skiriasi. Kad kažkaip nebūdavo gal tokių. Ne, ne, ne. Visi skirtingi žmonės, visi ir žaidėjai skirtingi, bet kad taip visiškai, kad nesuprastum, ar ten ne, nebuvo. Audrius klausė, kuris arba kurie treneriai, žaidėjai buvo labiausiai neįvertinti arba pervertinti, su kuriais teko dirbti? Žaidėjai arba treneriai? Uh-huh. Neįvertinti arba pervertinti? Irgi įdomus klausimas, gal Justas Lasickas pradžiai, irgi čia Vilnių Žalgiryje, gal galiu labiau juo galėdavo pasitikėti. Šiaip yra labai daug pavyzdžių, ne, kai jaunai žydėjais nepasitikė, o kažkur išvažiavo, gavo galimybę ir jie išauna labai stipriai viršų. Tai. Ir aš pats dabar kaip mokinuosi, ne, ir to trenerio amato, truputį ir Šiaulių B komandą pasidarboju, tai ką pastebėjau, kad labiau reiktų pasitikėti jaunimu, daugiau jiems šanso duoti, nebijoti rizikuoti ir kai jais labiau pasitikėsi, aš galvoju, bus tikrai daug geriau futbolui. Audris vėl klausė, ar yra tekę per savo karjerą kreiptis į psichologus pagalbos? Yra. Bet taip konkrečiai susitikime, gal ir nebuvęs nei su vienu psichologu, tik esu pasikonsultavęs gal keletą kartų. Tas yra labai galvojai svarbu ir net nuo pat šių dienų futbolininkam, ne, dabar ir Šiauliuose Guginis mums truputį padeda Šiaulių akademijai, tai iš tikrųjų vaikams sveikinta ir aš galvoju, kad kuo anksčiau to geriau yra šitie dalykai. Audrius klausė, kada pajauti, kad esi pike ir kas labiausiai prie to prisidėjo, ar tai treneris, ar darbas? Pike gal pajutau labiausiai 13 metais gal, kai gimė sūnus iš tikrųjų. Nežinau, ar stopimas, ar nestopimas, bet čia buvo tas toks didžiausias impulsas ir tada viskas gal ir prasidėjo tie geriausiai karjeros laikai, bet niekados apie tai daug stengdausi negalvoti. Visą laiką stengdausi sunkiai dirbti ir atlikti savo darbą profesionaliai, o tas ateina jau su laiku, kai jau viską darai nuoširdies. Audrius klausė, kada pradėjai jausti, kad metai arba traumos jau daro savo? Tai turbūt šiais metais. Jau būdavo keletas rungtynių, kada tu žaidi ir tu jau vis pamastai apie tai, kad tu nebespėjai, jaunas, greitesnis. Aišku, dar tu... žaibas esi, ne? Nu, dar žaibas esi, tik įtidžiau. Dar žaibas esi, jo, tai jau pastebėjau šiuo momentu. Ir paskutinės, kur arba kame slypi jėga? Širdyje. Dar vieną praleidai. Kokio? Aivaras klausė, man tai kokie prisiminimai iš radistų gimtadienio Žalgirio arenoje 2015 metais. Sorry, kad priejas prašiau nuotraukos, neperskaičiau kambario. Neperskaičiau kambario? Nu, taip, neįvertinu situacijos. Nu, čia neįvertinu situacijos, kažkas tokio. Ai, gal aš gal nesifotkinau, gali būti dėl to jisai čia rašo. O... Gal, aš nežinau. No, bet jo, buvo... Na, aš galvoju, mes visi žmonės yra normalu kažkur nuėti atsipalaiduoti ir ten aš niekados turbūt nesu ėjęs ten dieną prieš rungtynės ar net dvi dienas prieš rungtynės kažkur, kur žinau, kad laukia ten kitą dieną rungtynės ir nežinau, save laikau tikrai disciplinuotų žaidėjų.
Aš lau, kad čia Bayeris, mum, tipo... Ne, ne, esu buvęs radistų ir Žalgirio arenų, ir Trakupilyje, na, man patikdavo jų muzika. Selo koncertų nebuvai, Darius Gerėnų? Ne, nebuvau. Neklausai? Mažai. Teisingai. Mes irgi, ar tu klausai? Nu, kažkiek, aš žinau, kad Arūnas yra didelis gerbėjas savo. Niekada nebuvo. Ja, turėjau pirmą kasetę, aš nusipirkęs jų, ar kas ten dar buvo. Jo, turėjau. Ne, dabar ne. Aš irgi neperingiu, bet mažai, mažai. Gerai, baigiam dalį su... Kasetė kontrolinis šūvis. Wow. Tu turbūt dar nežinojus tokios. Ne. Gerulė. Baigiam dalį su Mantu. Mantas taip pat liks ir apžulginiai daly. Praseisim pro aktualiausius dalykus, tai yra 36 lygos turas. Daug įtampos buvo prieš. Iš karto noriu padėkoti TV3 Play. Aš visas transliacijas buvau įsijungęs kompiuterį, kad būtų visi langai. Ir pavyzdžiui, vis tiek didžiausias dėmesys man buvo Hegelman Kauno Žalgiris Hegelman, nes nu, daug kas priklausys. Ir paraleliškai junginėdavau kitas. Tai tarkim ten, arba būdavo Šiaulius, paleidžiu garsą, žiūriu šitą, nu junginėdavau. Ir jeigu tu, pavyzdžiui, neįsijungi to lango per kelias minutės, jisai užlūšta. Tada refreshinė, tada reklamos. Minutė reklamos, tada vėl, tada atsidarė kitą streamą, užlūžo, vėl refreshinė. Aš nežinau, bet iš tikrųjų, ar čia galima speikti ar nepeikti, bet šitie labai dalykai mane ir gerzina, iš tikrųjų visa transliacija, visus reklamos, viskas labai apmaudu iš tikrųjų, kad taip yra. Iš tikrųjų ta platforma, kad yra ne YouTube, nu, buvo patogiausia iš tikrųjų, įsijungi, ramu, niekas... Nestringa, niekur nepakibo, visi televizoriai veikia, ant kiekvienų televizorių negali pajungti, išmeta klaidą, dar kažką, tai vat čia minusvėlis, manau, yra tikrai. Nu, aš kažkaip stengiuosi nekritikuoti, bet jau tas paskutinis turas, kai viskas vienu metu vyksta ir tu nori viską stebėti, nu neįmanoma. Tai tu turi teliką jungti, turi kompą jungti, antrą kompą jungti ir tada telefoną dar jungti. Nu, tai... Lažybos, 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 OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Gerai, pradėkim gal nuo... Aš tai pasižymėjęs nuo augimo prasme, ten kulminacija ir panašiai, tai pirmas yra Žalgiris Dainava, tai su pirma Sauliaus atsisveikinimas, legenda baigė savo kelionę, dar atsimenu, buvom susitikę, sako, kas iš mano liko, taip, Egis dar žais turbūt, Mantas dar žais, kaip ten vežas, nu, turbūt irgi žais, ir tokia pauzė. Pramo, kiek čia mūsų belikė? Filibaitis dar žada žaisti. jo, jo. Bet toksai, žinai, kur toksai matys, kad rimtai susimastė. Kiek čia mūsų belikė? Monikan. Tai, jo, tai gražiai atsisveikino. Ir man labai patiko, kad jisai nu, ir įvedė, žinai, pro tą visą. Ten marškinėlį, mačiau, visokiausiai buvo surinkti gal iš kolekcijos. Ir kai jau pakeitė jį, tai labai gražus buvo žestas, kad jisai dar nuėjo apie tokio turi. Paplojo, atsisveikino. Skanduoti atliko. Kanduoti atliko ir tada grįžo ir simboliškai, kad kapitono raištį perdavė jaunuoliui Šetkui, ne vartininkui, Martynas Šetkus, jeigu neklys. Mhm. Tai vat jam perdavė tą kapitono raištį. Man tai kaip aplamai su Saulium, tai turbūt labai artimas ryšys. Turbūt ir prieš tai teko bendrauti, dar prieš priimant sprendimą, arba kaip, nežinau, nebuvo tai, kad skambina, nu žaibas, čia aš jau baigiu. Ne, jo, mes jau buvom kalbėję ir iš seniau tą, ir jisai pats pasakė, sako, nu, dar, jeigu, sako, sveikata leidžia, aš tikrai noriu dar metus, aš sakau, aišku, Sauliu, jeigu tik noro yra, tai turi, nes Arūnas sutiks išeiti labai paprasta, bet sugrįžti jau nebebus kelio atgal, tai jo, Sauliu, geri praleisi laikai, labai daug jis man davė, kaip žmogus, kaip draugas, kaip žaidėjas. Labai daug galėčiau apie Saulių pasakoti, tai sakau, labai džiaugiuosi, kad jį taip, bent jau jį taip šiltai išleido ir taip pagerbė. Tai labai laimingas esu už jį. Koks pirmas įvykis bendras su Saulium ateina į galvą? Sakiau, čia dabar irgi Lietuvos rytas berods rašė vienam žurnalistui, pasakiau, kad kai aš jį pirmą kartą sutikau, jis man pasirodė pats turbūt šilčiausias žmogus, kurį sutikau, šeimo žmogus, be galo stiprus ir didelis, jo bendravimas su šeima, su vaikais ir jo tas fizinės savybės ir kovingumas. Tai čia buvo wow, man čia kažkas nerealaus ir ko to fizinių savybių iki šiol pavyzdžiu šio. Arūnai, ir tau tas pats klausimas. Kas
pirmiausia ateina į galvą, galvojant apie Saulių iš futbolo pusės ir šio karjeros galbūt? Aš atsimenu, kai jis, matau, 18, dabar kiek čia skirtumas, jo, turbūt 18, kažkur buvo atvažiavęs į ekraną. Pusę metų ten buvo, man atrodo, neklystu, aš trumpai po to EVK išėjo jisai. Tai ką aš atsimenu, ir man tas čia prieš tai kalbėjo apie tai, kad Dambrauskas, sakai, va, neduoda perdavimą, bet sako, duok. Tai aš tuo metu, sakykime, biškį kitaip gal galvojau, dar nebuvau tokio. Buvo smegenis 20-mečio, jo, sakykime, tai, kad jis vieną pesdavo, antrą prarasdavo, du pesdavo, ant trečio prarasdavo, tris atrodo to perdavimo, ta prasme, netiduoda to laiku perdavimo. Tuo metu atrodo, nu, veda, viską turi, bet vis tiek tam, sakau, visą laiką pesdavo, bet vesdavo iki tol, kol kamulį praras. Tai tuo metu atrodo, nu, ta prasme, blogai, bet iš principo pažiūrėjus, kad, va, sakykime, ir... Turbūt ir duodavo tie treneriai, gal ten būdavo praktingesni, kad labai nesodindavo ar turbūt ir palaikydavo. Vat ta, turbūt ir Vakimantas sako, kad reikia palaikyti jaunus, tos klaidos, sakykime, reikia truputį dabar, kaip čia, metai, daugiau reikia matyti. Bet tuo metu man kaip ten 20 mečių, ta prasme, kaip gynėjų, ta prasme, atiduodi perdavimą ir duofeda ant trečio. Ir vėl gintis. Ir vėl gintis. Tai man su tuo būdavo, bet kaip dabar pagalvoju, ta prasme, tas va, jo drąsumas tam... Nebijojimas vesti, nes jis tikrai vesdavo, nekeisdavo tos stilius. Jeigu du kartus prarado kamulį, trečią kartą neduos, ten po pirmo perdavimo jis vis tiek ves. Bet va tas, va, turbūt va tas, va, kaip čia, drąsa ir savo tos stiliaus laikymas po to davė dividendus. Jo, aš dadėsiu, nes iš jo kamulį timti nėra sunkiau. Tokį bloką turi, nu, kur tu, nu, neįmanoma. Ir jisai žino, kaip tą kamuolį pasistatyti, kur nusimesti. Vat, kaip Arūnas sako, čia turbūt tas ir atėjo nuo to laiko. Atėjo su laiku, jo. Su laiku iki dabar, kur visi, bet kurio lygos žaidėjo turbūt paklaustum, tai jo blokas geriausiai ten trenkėsi kaip į sieną, ten įmanoma. Tai žino, kur tą kamuolį pasistatyti. Taip. Okay. Manęs nepaklausė? Nu, papasakau. Atsimenu, Saulius atėjo, va toksai, mažiuk. Dar toksai baikštus visas. Sakau, ateik. Apsaugus. Ne, šiaip... Jokau, ne? Ir jokau, jo, šiek tiek. Šiaip aš atsimenu išrinkti, nes irgi, nu, fantastiškas vyras. Visą laik prie Bajerio. Aš atsimenu, kai mes darėm atsisveikinimą, jau kai jisai surinkti, ne, atsisveikinu su Islandija. Daug buvo pasiruošimo įdėta ir tau man tai rašiau, daug futbolininkų rašiau ir dar tada filmuką montavom, dar atskirą vlogą montavom. Tai atsimenu, buvo atėjęs ir Arvis, ir Fiedešnikė, tai jie būtų tokie tarsi tik tada suprato, kad nu, tėvas išeina, žinai. Kažką prarandam. Jo, nes taip. Kai jisai šalia, tai tu to nejauti, bet kai tu atsisėdi ir tu kalbini ir tu primini jiem kažką, jie tokie, blemba, jo, jau Sauliaus pasinės rungtynė, žinai. Tai nes labai... man turbūt būtų irgi tie daug sunkiau tie laikotarpės čia, paskutinio metu Žalgirį, jeigu ne jis. Jis man labai padėjo ir sakau, atrodo, kad visą laiką jam 20 metų, jis visą laiką taip pat jokauja, kiekvieną dieną su gera nuotaika. Tai man, sakau, tai būdavo, wow, jis mane visą laiką pakeldavo į tą gerą lygį, kur šipsodavomės, abudu jokdavomės iki ašar. Fantastiškas vyras. Kas iš minusų, tai turbūt norėtų pasakyti Dzūkų Tankam, kad reiktų gal biškį gerbti tokius momentus, nes Sauliui išeinant buvo skanduotė žalia paleistuvė. Tai, na, gal reiktų skaityti kambarį, kaip sakoma, tokiais atvejais ir kad ir gal tu nemėgsti klubo, bet tu gerbk žaidėją, kuris atidavė šitiek metų Lietuvos futbolui. Ir o Saulius nekilęs iš Dzūkijos? Iš Dzūkijos, seneliai. Gal nežinojo. Gal. Gal nežinojo. Kalbant apie rungtynės, nieko nelemenčios rungtynės, matės ir iš Žalgirio, kad, na, jau ten pusę kojo žaidžiama. Smagu už Arvidą. Pagaliau vėl įmušė nuo Afrikiko, įmušė gražų įvartį. Mats, kad net ir nešventė, toksai... Man patinka Arvido šitas momentas. Jisai kai mušė ir tada po rikošeto, kam jisai mušė palauk? Šiauliam. Jo, Šiauliam. Jisai irgi tiesiog atsisuko, žinai, dabar irgi įmušė tą Afrikiką. Gerai, apie tą, kad sumušė. Ne, šiaip gražiai iki Sauliaus. Jo, šiaip gražiai, kad nuėjo iki Sauliaus visą komandą. Jo, tai šitas momentas. Gerai, toliau tada einam pagal visą... Ir dar pridėsiu, kad aš pirmą kartą mačiau Mikoliūną pakeitęs Martynas Šetkus, nu, puikios rungtynės. Aš jo debiutinės komentavau prieš Hegelman. Prieš irgi patiko. Ir reikia pasitikėti jaunimu. Jo, ta prasme, ir Jansono tas pats irgi labai, sakyčiau,
trys lietuvių ir išsiskyrė. Aš buvau Žalgirį B, Jansonas taip, nu man, nu nelabai krizdavo akis, aš matau, kad kaip ir turi kažką, bet dabar kokį jis pažangą padarė per šios metus, tai yra, wow, tai sakau, tiesiog reikia pasitikėti jaunimu, jam duoti šansą. Jo, jo, ir vat ką minėjai apie Šetkų ir Hegelmanais, vienas iškiausių buvo žaidėjų, ne, jis ten trumpam išėjo, 10 minučių ten, bet labai buvo. Labai gerai. O čia žaidė 87. Toliau einam Šiauliai banga, kaip ir jau žinom pas faktum, kad Šiauliai turėjo laimėti ir tikėtis, kad Kauno Žalgiris laimės. Šiauliai savo darbą padarė, irgi buvau įsijungęs, kai man buvo užlūžę tada refreshinu, žiūriu jau 0-1, 0-2, tai tada atsiskau įvarčius pažiūrėti, bet principe kontroliavo visą žaidimą. Ten banga tik kelias turėjo tokias progas. Man buvo įmušę pirmi banga. Tik neįskaitę, dėl nuošalės. Nuošalė buvo, jo. A, tai va, tai toj vietoj aš buvau pastrygęs, aš nemačiau net šitą epizodą. Tai va. Bet ką mačiau toliau, tai ten tiesiog viena įga ėjo ir nuėjo. Tai, tai va, ko trūko praktiškai didžiai va, sezono dalį, kad įmušus vieną reikia įtą, ne, toliau mušti antrą, trečią ir, ir sakau, uždarinėt rungtynės. Bet kas irgi dar įdomu Šiauliuose buvo, kai jau buvo 3-0, tai patikėkit, pusę žiūrovų net nebežiūrėjo rungtynių. Tu atrodo, stadione tu turi nu, palaikyti savo miesto komandą. Ne. Kaip ten yra kitur? Du-du. Ir o tai visas likos. Ir nebežiūri. Ten, jeigu momentas, a, moment, gerai. Kas man labai strigo akis, kad visi viskas baigėsi, žiūrėjo jau tada telefonus ir tenai. Stadione šiaip buvo daug žmonių, ne? Labai daug. Tūkstantį. Labai daug. Nebėjau sumeluoti. Prieš Žalgirį gal vasarą buvo panašiai, prieš Panevėžį, bet šiaip labai daug. O jis nadarė ar nadarė? Nemačiau sumačiau. Ne, aš nedarė. Ok. Tai va, tai principe šitas momentas, tiek tai išskyriau, nežinau, nebent jūs turit kažką. Einam toliau Kauno Žalgiris Hegelmanai. Kauno Žalgiris, ką aš jau kartojos ne kartą, prie Nerijos Mačiulio man labai simpatiška komanda patapo. Galbūt ir kažkie psichologiniai momentai atsirado, kad jį nusijėmė tą visą apkrovą. Tai Kauno Žalgiris 2-0, atrodo, dar Andrius Kerla šnekėjo prieš tai, kad viskas mūsų rankose. Reikia tik mes savo likimo kalbį ir tada taip netikėtai vienas antausis, antras antausis, nors jie gali manai pripažinkim žaidė geriau. Tikrai turėjo aštresnių progų mano galvą, turėjo galimybių, bet va čia galbūt ir suveikė kiti dalykai. Ir tada po pertraukos, ką ir minėjai Luka, ar ne, kad jau vis tiek komandos žino, kaip yra anapo stadiono. Pavyko grįžti rungtynės, bet uždaryti rungtynių nepavyko. Tai ir iš tikrųjų Hegelman buvo arti, jau kai išlygino, buvo labai arti ir to trečiojo įvarčio, kuris jau būtų vėl kardinaliai keitas ten visą turnyro lentelę. Bet nu, Hegelman nebeturėjo kito varianto, reikėjo rizikuoti jam, ėjo į priekį ir gavo kontratakų. Jo, aš tik tais kiek pamenu, po pirmo kėlinio pažiūrėjau rezultatą ir statistiką. Bet ten flash score, nežinau, kiek tiksliai tą statistiką rodo, bet kai aš pamačiau ten smūgius į vartus, gal 18-4 po pirmo kėlinio, galvojau, wow, tai čia spaudimas konkrečiai vyksta. Bet sakau, daugiau, kaip jo, sakai, į kontrą nubėgo ir taip pirmam kėlinį taip ir buvo. Iš tikrųjų, Hegelman progos buvo, nu, realiai geresnės pirmam kėlinį. Pačioj pradžioj iki įvarčio, tada įvartis, tada dar vienas prieš antrą įvartį Dolžnikovas, irgi nu, realiai vienas prieš vartininką buvo išėjęs, tai ten Šarkauskas pirštų galais pamučia į skersinį nukreipia kamuolį, bet vis tiek iškart po kampinio girdvainis galvą pramušia, bet jo, toks ir buvo, kad nu, jo, 2-0 pirmaujam, bet nu, nebuvo ten labai geras futbolas iš Kauno Žalgirio pusės. Bet tas duetas, girdvainis, Gratas. Veikia. Veikia, nesveikai. Tai Gratas, dvigubas, 9 įvarčių, 10 asistų. Tai irgi. Pas Edvina 10 įvarčių vidurio gynėjai. Nu, čia. Ir iš jų 2-11 tik tai, man atrodo. Aš tai nepasižiūrėjau. Arūnai Kijanskas, ne kažkur jis? Yra buvęs, aha. 14 gal? 11. Irgi, ar 7-8-11 metrų baudinius ir dar po kampiniui. Ir dar baudas okay. Mušė, man atrodo. Jo, ir baudas dar įmušęs. Ok. Tris. Tadas Kijanskas. Tai dar yra Edvinai, kur nes, kiekim, dar neužės nuosės, tą sezoną reikia dar pamušti Kijanską. Judam toliau, Sūduva Riteriai. Aš atsimenu, atskleisiu paslapties šydą, buvau parašęs Dovydu Lastauskui, dar likus keliam turam iki. Sakau, nu tai jau Riterius imsit ar ne? Sako, nu tai čia dar reikia davat, reikia pažiūrėti. Bet kai galvojau, kad žais, galvojau, kad bus ant nulio eis, kažkaip tikėjus taip. Bet dvi skirtingos komandos išėjo, bet ir Lastauskas po rungtynių sakė, yra vieni, kurie
kuriem viską kainavo tos rungtynės, kitiem nieko nereiškia, tai tas aikštė ir pasimatė. Ir čia būna taip iš tikrųjų, vieną kartą, kai tau nieko nelėmė, tu gali sužaisti fantastiškai, o kai tau lėmė, ne, tik, o kai nelėmė, gali ir blogai sužaisti. Va. Tai jau čia buvo tas atvejis, kada vienai komandai labai reikėjo, o kitai kaip jau gausis ir gausi ne kaip vieniem, o kitiem labai gerai. Jo, ir iš tikrųjų, na, Lastauskas sakė, kad apartų trijų įvarčių daugiau progų ir nebuvo. Principe gal ir teisus, nebuvo ten, kad progan progos būtų, tiesiog pagaliau realizacija pradėjo veikti, bet dar ką ta Riterių trenerio štabo nuotrauka iš Marijampolės, toks atsisveikinimas turbūt štabo, nežinau, kiek ten keisis visko, bet irgi momentas. Vat mes ir čia atėjokavom, kad įdomu, kaip, kas laukia plamai Riterių kitą sezoną, kiek keisis, ar plamai tas klubas išliks prioritetė, tarkim, Jano akysi, na, labai daug klausimų, tai bus labai įdomi žiema tarp sezonės. Šiaip labai būtų protinga padaryti, pavyzdžiui, pavyzdys Lesteris, ne, čempionšipė dabar pirmoje vietoje eina ir aš galvoju tikrai su labai didė ambicija grįžti atgal. Iš tikrųjų, būtų labai sveikintina, jeigu irgi tokia pat būtų vadovo, ne, tokia linkmė, nu, įvyko, kas įvyko, reikia suprasti, kad čia yra sportas, kad yra futbolas ir kad gali būti tokių nesėkmių, tiesiog išlaikyti ne dalį komandos, trenerį ir davai, vien laimim ir einam atgal. Kur... Aš irgi galvoju, kad čia, nu, ta prasme, jo, nusivylimas tas sezonas, bet, nu, nėra tragedija, vat. Paminėjai Lesterio prieš keletą metų čempionai, dabar iškrito, žinai, tai. Aš irgi galvoju, aišku, labai daug klausimų, kaip su kontraktais žaidėjų, ką pavyks išlaikyti, ko nepavyks išlaikyti. Tai tam, aišku, ten legionierių, daug legionierius paleidė, lietuviai atsisijojo, kurie nu, nori pasilikti dar, kurie gal neturi variantų. Šiaip ir Riterių B komandai iš tikrųjų simpatizavo šį sezoną pirmoji lygui, tikrai ir tas pats Raimundas labai ten dadėjo, nu, treneris, dadėjo jam, jie simpatiškai žaidžia, nebijo, kontroliuoja kamulį, žaidžia 4-3-3, yra tam tikrų niuansų, kur jie matosi ir prie žaidimo, ką nori atlikti, ir antroji fazė, ir trečioji, nu, iš tikrųjų, sakau, dar apsilipdžius, ane, patyrusi žaidėjais, ten tikrai gali vėl drąsiai kovoti dėl viršūnės. Kiek teko girdėti, tai ir planuoja panašiai, neplanuoja apleisti Čia būtų labai klubo. Gerai, labai gerai. Ir kiek girdėjau, tai vizija yra, kad iš B talentingesnių žaidėjų pasilikt, kitus į antrą lygą dėt, o legionierius didžią dalį atsisveikinti. Nu ir čia labai tokia gera terpė būtų, žinai, tie B komandos pagrindiniai žaidėjai, jeigu ten komanda dėl nugalėtųjų titulo kovoja, tai nu, realiai užsiaugini dar per tą sezoną žaidėjus yra lygai. Taip. Tai jo lab, kad ir šimet nemažai debitavo, jeigu neklius 3-4 išbėgo iš B už Riterius pažaisti, tai tikrai negadino vaizdo, tai ir rodo, kad mokykla yra gera, žodžiu, Riteriuose. Ir ateitis yra, tiesiog reikia tikėti. Jo, kalbant apie Sūduvą, tai irgi, ką jau ir kalbėjom realiai viso sezono metu, kad su ženkliai mažesniu biudžetu realiai praėjusio sezono rezultatas turnyro lenteliai. Aišku, ten daugiau taškų gerokai buvo surinkta praėjusiais metais ir visa kita, bet turnyro lenteliai galų gale viskas taip pat. Taip pat sveikintina ir šansas jo. Treneriui suteiktas. Ir jaunimas. Ir jaunimui šansas, tai čia. Kaip jūs įsivaizduojat? Nes aš kiek, nu buvo čia tokia diskusija, aš tai įsivaizduoju, kad liks tas pats principas kaip ir šįmet, nu kitų metų Sūduvai, kad bus lietuviai pagrindė ir plus keli legionieriai, greičiausiai irgi iš Ukrainos, galbūt iš nuomos pasims, nes kiek žinau, tai biudžeto kelt neplanuoja. Tai čia žinai vėl, tuoj sezonas baigėsi, tuoj vėl pasigirs kalbos, kad kažkas parduoda klubą, kažkas nori pirkt klubą. Porą investuotojų atsilaisimą. Iš Sakartvelo. Įdom toliau, Panevėžys Džiugas 0-0, bet čia gali būti ir apgaulingas momentas, ką ir minėjai Lukai praeitą tinklaldį, kad žino, paskutiniam turė minėjo, kad norės suteikti šansą mažiau žaidusiam žaidėjam. Iš esmės tai ir matėsi, bet nors statistika yra nulis smūgių į vartus, Panevėžio, bet iš tikrųjų buvo progų ir buvo... Buvo ir smūgių į vartus, buvo į vartų plotą. Į vartų plotą, jo. Tarsime, buvo pažarų vadinama, tikrai buvo poro vietų, kur jau galvoju, nu, tuoj kris Džiugas, bet atsilaikė. Telšiškiai šiaip džiugiuosi. Džiugiuosi tokio rezultato, kad Telšiai lieka
Nu, dar ne 100%. Nu, dar jau, laukia perinamos rungtynės. Aišku, ir Moskino buvo keli puikus seivai, bet jo, Džiugas bandė proti ribose, kad neatsiveš nieko. Jiem, žinai, jiem užteko lygiųjų. Tai čia va buvo labai svarbus dalykas. Jeigu jiem būtų reikėjo žūt būt laimėt, nu, tada klausimas. Plius tikrai turėjo žinot, kad na, Riteriai... Tai ten Riteriai labai greitai mušė pirmąjį. Tai ten... Trečią minutę pirmas įvartis krito. Ir principe turim, ką turim. Tai pirmas ketvertas mūsų atrodo taip, Panevėžy Žalgiris, Šiauliai, Kauno Žalgiris. Šlygos krenta Riteriai. Perinamas rungtynės žais Džiugas su B1, kas iš į rezultatyviausias, o jau bus 19, Dangubičius 18, Jankauskas ir Smitas po 14, rezultatyvus perdavimai, tai Sarpongas 14, Romanovskas 13 ir Gratas 10. Bet aš manau, apie lygą ir apie įdomius skaičius mes dar atskirą epizodą pasidarysim. Šiaip įdomu tos pereinamosios jau visai greitai, Telšių Džiugas su B1 NFA komanda, tai lapkričio 18 pirmos rungtynės Kaune, lapkričio 25 Telšiuose, kokios jūsų prognozės būtų. Sakai, biški prisidedi ir prie B komandos, tai B1 turbūt tai matei šiemet. Ir mums teko žaisti su B1 tauriai. Ai, teisingai. Jo, mes... Ir ten nebuvo lengva. Nebuvo lengva, jo. Labai spaudėm, bet niekam nepavyko įmušti. Tikrai neblogai irgi komanda, turi savo braižą. Treneris tas italas, berods, jisai... Tai pakeitė dabar. Ai, jau pakeitė, ne? Tas, kur buvo Fabio, aha, man atrodo, tai jį pakeitė ir kai pakeitė trenerį, atvažiavo Portugalas kitas. Uh-huh. Ir su juo čia buvo ta dabar pergalių serija, kur jie pradėjo kilti ir susitvarkė. Tai kiek teko girdėti labai daug gerų atsiliepimų. Tai va, savo stilių tą turi, tai jo, tai iš tikrųjų įdomu būti. Bet, sakau... Pirmoj lygui, kas tikrai įsiskirdavo, tai Transinvest, ne? O daugiau visos likusios komandos irgi nuo dienos, nuo kaip prieš kokį varžovą rungtyniauja, tai sakau, vat, sunku pasakyti, bet aš galvoju, kad Džiugas vis dėlto yra favoritai. Mm. Na, B1 vadovas Andrius Markevičius, tai tikrai turi didelės ambicijas ir jau nori šį Normalu. Šį metą patekti ir tikrai man simpatizuoja ir B1 iš pirmos lygos jau eilę metų konkurencingas klubas su lietuvių pagrindu, tai bus įdomu, tikrai, manau, vyručiai stebės. Dabar daug ir legionierių yra. Dabar jau atsivežė. Yra nemažai. Dabar jau jie atsivežė, taip. Ir kas liečia lygą, tai jau nemažai legionierių irgi paliko klubus, tai ką ir minėjau, kontribį mes visą laiką apžvelgėm visas aktualias ir naujienas, taip pat darysim atskirius epizodus. Dar naudodamas sprogą noriu pasakyti, kiek mums liko iki 150 kontribistų. Apie 20. 20, ne? Mhm. Tai va, tai kai bus 150, buvom pasižadėję live daryti įrašus. Balius. Ir balių, ir live su žmonėm, tai ačiū, kad prisidedat, ačiū, kad esat, mes tai vertinam. Ir pabaigai pačiai perikim prie kitų aktualijų, kurių irgi buvo nemažai. Turbūt aktualiausias yra ekranas Panevėžys B. Panevėžys, kaip savo Facebook'o postį jokavom, kad na, nori būti aktualus, kad apie jį kalbėtų ne tik apie kaip čempioną, bet ir apie kitus skandalus. Tai daugelis matėt, kad Panevėžys B žaidėjas paimštų įvarčio ekrano vartus bėgo švesti įvartį. Emocijos suvirė pirmosios armados vyrukam, kurie užsipuolė. Tai galbūt Arūnai papasako, gal kažką teko kalbėti, žinot apie tą situaciją daugiau negu... Dar trumpai, aš manau, dar baisesnė situacija buvo Panevėžio tam FM draugystės stadione. Šaudynės. Tai iš pradžių ten dar peilių kovas buvo. Jo, ai, dar jo. Nu jo, nekim, bet čia, nu... Absurdas. Pats jau laimingai baigės, absurdas. Bet ten buvo dar baisesnė, aš manau, situacija, negu ten, čia, daug dievė, kur nors, nu, ten... Fakt. Girtų žmonių kovas, tai tenais, kaip sakant, baisiai buvo, bet išvežė. O apie šitą įvykį aš dar, čia buvo daug tų komentarų, vieni, kaip sakyti, fanai palaiko savo pusę ir futbolininkai ir kiti turbūt kitą pusę, nu, dažniausiai ten fanai palaikė savo pusę. Tai aš ir kaip ir rašiau ten Facebook'e apie tai, kad, nu, sakykime, neturi teisės per ženklinijos, tai va dabar paskutinis dar, va, sakykime, toksai, va, kur girdėjau, va, su Noviku po rungtynių kalbėjom irgi, nu, tai nuėdavo kampinį kelti, nu, kaip provokuodavo, ne, nu, kaip sakydavo, negražiai žodžiais pavadindavo, nu, tai vienas kitą ten pasiuntė, bet nieks, Arvidas nėjo į tribūną, fanai irgi
neturi teisės į tribūną, nors ten, kaip sakyti, Arvidas kentėjo, bet atsisuko ten ir pasiuntė ir atgal pasisiuntė. Čia apie Dzūkų tankus. Jo, taip, aha, jo. Tai, nu, tai viskas yra linija ir supranta futbolininkas, kad nu, nebėgs į tribūną. Gerai būtų, kad ir fanai suprastų, kad nebėgs, nes pasisiuntimas futbolininkai ir to čia vyksta, nu... Kur fanai, kur futbolininkai ten ir vyksta? Visam pasaulyje, tai čia praktiškai kiekvieną dieną muštis turėtų jo, visi. Jo, tai ta prasme, ta riba, ta linija, kad ten provokuoja ar ką. Paskui yra su pirma armada, yra, mačiau Riterių nuotrauką, kur įmušęs futbolininkas, Riterių jaunas, juodaudis futbolininkas atstojęs prieš fanus, nu kaip ir, sakykime, iš dalies provokacija stovi ir sekanti nuotrauką, kur fanai ten rodo jam žestus, nu, sakykime. Tai dar kėlė tinklą, taigi Lindo pro apačią, nematėjai, aš analizę dariau tų rungtynių. Ai, ne? Jau kėlė, jau eit pro tiltą. Ne. Jau prieš tai buvo, ne? Jo, ai, ne? Aš mačiau nuotrauką, aš nemu, jo, ne? Čia su įsimušo, jo, atbėgo, prieš juos atsistojo. Taip, atsistojo, ta nuotrauka jo, yra. Ir jie jau, op, pro apačią ir jau, nebuvo patenkinti. Tai. Tai jau prieš tai buvo, tai kitas dalykas, aišku, ten apsaugos reikia ir gal kitais metais galėtų. Ir prie, bet tai ilgą laiką nereikės, nes namų rungtynėse be fanų žais. Teisingai, septynės. Bet man keistas buvo tasai aš epizodas, kur jau po visko, jau kai išbėgo fanai, atbėgo ir stafas, ir žaidėjai, ten visa makalinė, po visko išeina, nu, su visa pagarba, senioras su ta tokia fufaikė, kur spalva atmuša tą, nu, salotinės kelininko. Ir jis apsikabinės vieną iš pirmos armados išveda jį vieną, kažkurį. Mhm. Nu ten, jeigu tu nori, tu ten gali bet ką daryti. Juolab žinant, kokia yra įtampa tarp ekrano ir Panevėžio B. Ten... Ir plumai Panevėžio B. Tai tu turėk omeny, kad reikės apsaugos. Ir vat mes tai ir akcentavom visą laiką. Ir vat tas, nu jo, ką ir minėjai, kad fanai galbūt palaiko fanus, žaidėjai nesupranta fanų, palaiko žaidėjų pusę. Bet apsauga labai svarbu. Arūnas buvo į Kazakstane, kaip ten stovėdavo armija aplink aikštę. Sustoja armija. Nesvarbu, tušės stadionas, netušės, apsauga turi būti. Jo, tiesiog būna kengiausia, kaip tušės būtų. Nu, tušės ir stovėje, ir visą laiką stovė, nepastraukė stovė. Dėl to, kad turi būti apsauga, tokios yra taisyklės, tokie nuostatai, o ne, o dar žinant, tarp jų tokį... Dėl to, atrodo, kaip ir ten pasirašai tą sutartį, kad ten turi saugoti, atvažiuoja ten vienas, nu... Senioras, kuris ten vaikų darželio grupės net nesužiūrėti, vaikai bėgtų pro tvorą, ta prasme, ir tai nesugaudytų vaikų jisai. O čia prieš 30-40 vyrų, kurie žino, kaip ten vienas ant vieno neužtektų, iš tikrųjų. Bet pats principas, ta prasme, nu, ten nekontroliuojama ten su tos elemenė, kad ir aš suprantu, galbūt ten kažkaip, gal kažkas ar galvoja, galbūt va ten, aš galvoju, dėl ko taip yra, kad kaip tu pasirašai, kad turi užtikrinti apsaugą ir tu po to permeti tuos visus nuostolius, galbūt apsaugai. Nu, jūs sakėt, kad turit užtikrinti. O jūsų nėra. O jūsų nėra. Čia aš, man tokia mintis buvo čia po džiugo turbūt, galbūt. Kaip ir, nu, kas kaltas, aš klubo vadovas, aš sakau, jūs turit apsaugai sukontroliuoti. Duodu minimalų atlygį, apsauga pasiema savo, atsiunčia vieną apsauginį. Nu, ir tikis, kad žegnuojas, kad visus metus bus ramu ir visi išeis, nu, su minimaliom išlaidom, kiti su kažkokiu pelnu. Bet atsitinka ir dabar vadovas, sakai, jūs nesukontroliavot apsaugos firmą. Nuostolis pas mus ten kiek ten? 5000. Nu. Tai mesgi sakėm, kad jūs turite sukontroliuoti. Ieškinį saugos firmui, bet įvyks, tai įvykęs. Šiaip logiška. Ir iš esmės visus metus ir būna tylu ramu, bet taip, būna vienas kompensacijas. Ir dėl to tu minimalės duodi išlaidas, nu, nes kalbam apie pirmą lygą ir mažus biudžetus. Taip. Pasirašai sutartį, nežinau, už 200 atvažiuokit, pakontroliuokit ten, kad kaip čia, atsiųskit keletą žmonių. Taip, taip. Bet tai panevėžytis ekranas ten, sakau, keletų žmonių netinka. Bet tai, tarsime, mesgi turim žinoti, ir žino, pavyzdžiui, kai atvažiuoja Alytus į Vilnių, vilniečiai į Alytų. Nu va, nu, tai visi, čia, jo. Visi žino, nereikia niekom kažko sakyti, panevėžys ekranas, nu, čia turėtų būti automatiškai. Nu, vat man, vat tas keista ir iš klubo galbūt, ar ne, nes, nu, turbūt reikėtų prašyti tada klubo, kad, žiūrėkit, nu, pas mus yra toks ekstra, gali būti kažkas. Nu, tai yra dar nuotrauką, dabar atsiminiu, Virkšas buvo idėjas, kur kempinį kelią. Tai čia dabar čia ant kiekvienų tų įvykių tam mokyklos stadionuose visur. Čia ir čia tik vienas, nu kaip čia, vieną kartą neišbėgo, kaip man tą sako, kitą kartą išbėgo. Yra tekę kažką tokio atlaikyti iš fanų per karjerą, iš priešininkų. Jo, Belecho. Jo, yra visokių pasisakymų, irgi kampiniai nekelti. Ir Lietuvoje, nu normalu, nu.
Bet aš visą laiką sugebu savai sukontroliuoti, aš žinau, ką aš savo darbą darau, jie daro savo, mane bando provokuoti ir viskas. Labai paprasta. Tu turi būti profesionalas aikštėje, kad ir kaip ten tavi žaidinėja, kad ir vadina dar kažką, tai jį pakėlį ir eini toliau į aikštį ir dirbi. Ir atsiribuoji nuo jų. Taip, taip. Ką ir tada sakė, ar netinasi, jie irgi ten būna savo centrinės tribūnos šūkteli kažką, nu, tai tu irgi tavo tiesas yra išmušti šviežiu, jeigu tu išsimuši, nu, tai... Tai buvo irgi lygiai va, situacija, nes jinai Šiauliuose, jam nepatiko irgi kai kurie komentarai tribūnose ir parėjom į rūbinį, jis labai supyko ir aš jam sakau, žiūrėk, sakau, čia tik dar Šiauliai, sakau, tu turėjai gerą sezoną, tau pavyks išvažiuoti, sakau, tu dar ne to išgirsi ir kad tavo tėvai tokie ir kad tavo dar kažkas tokie ir panašiai, tai sakau, čia yra juokas, čia yra, sakau, tu turi būti profesionalas, tu turi nekreip dėmesio ir žiūrėti priekį. Jo, dar iš aktualumų tai yra Bruno Pedro kelionė iki Bardako. Ai, nevėžio legionierius. Nevėžio legionierius, sugalvojo traukinį atvažiuoti iki Vilniaus, sėdo į automobilį. Ne, šiaip nejuokinga, čia nusijuokiam, bet šiaip nejuokinga. Sarkastiškai, jo. Kas juokinga, tai yra tai, kad bendros baudos sieks virš 3000, dar klausimas, kiek klubos nubaus ir nuo pusės iki metų be teisų, tai čia pusė algos paliks. Nu, čia kiek uždirbo, tiek ir paliks. Klubas gal nebenubaus, nes turbūt kontraktas buvo pasibaigę. Ai, nu gali būti. Jo, tikėtinė, nu, sakykime, sarginai. Bet čia pirmo lygų žaidžiant legionieriui gauti tokią baudą, tai čia tušti metai ir dar pusę metų į priekį. Taip, taip. Oi, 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 oi. Ir dar ant savo CV užsimetė tokį negražų blyną. O nevėžis bronzą. Nevėžis bronzą. Tai va, ir važiavo šves. Važiavo šves. Pirmoji lygoj. Tai šitas... Šiaip ten mes daug kalbėjom apie A lygos va, tą lenktynės ten dėl tos trečios vietos, tai pirmoji lygo iš tikrųjų ten, irgi ten buvo kosmosas kiek, viena, dvi, keturios komandos lygi, jo, keturios komandos liko su pen vienu tašku. Kurios komandos čia? Nevėžis, Neptūnas, Babrungas, Minija. Ir Nevėžis liko trečias. Tai šiaip įspūdinga irgi. Vienu metu viena komanda, atrodo, Babrungas ten bėga, paskui Minija irgi pradėjo bėgti. Ir kas čia dabar bus? O ten pokt, sukrito ir va. Įdomus irgi labai galas čia. Ir pabaigai gal nelabai linksmas, ne tik, kad nelabai. Tragedija Albanijoje. Žaidėjo mirtis Rafaelis Dvamena. Futbolininkas 28 metų krito ant žolės. Buvo širdies smūgis, vežė į ligoninę, antras širdies smūgis ir vyrukas neišgyveno katastrofą. Kiek žinau, gerai sutarė su Gyčiu Paulausku, buvo labai geri bičiuliai, teko ir su Gyčiu susirašyti, kad paklaus, kaip jisai jaučiasi, sako, šiltesnio žmogaus nebuvau sutikęs, savotiškai kaip ir mentorius buvo Gyčiui, nes vyresnis ir patirties turėjo, toj pačiu į Levantį, ta prasme sakė, kad negaliu suvokti, kad tai vyksta ir sako, mano dabar tikslas yra mušti už rinktinę ir atiduot pagarbą jam. Tai sako, to tau ir palinkėsiu. Baisus dalykai, jo. Iš tikrųjų, šitie baisus dalykai. Bet kad dar kas įdomiausias, kad jis buvo su to defibriliatoriu ir po to išsimė, jį vieną kartą išgelbėjo, antrą kartą sekančiais metais išsimė ir sakė, kad aš netikiu juo, aš pats už save atsakingas ir žaisiu be jo. Okay. Mačiau ir komentarus skirtingus. Vieni rašė, kad va, kvailas, čia dėl pinigų eina žaist. Kiti kaip tik sako, kai tavo aistra nugali tavo ten kažkus trūkumus, na, turbūt vienos konkrečios tiesos nėra. Bet galbūt pamoka bus ir aplamai visiems futbolininkam, sekt savo sveikatą, sekt savo ritmą, nesvarbu jaunas, veteranas. Na, futbolas tikrai yra didelio intensyvumo ir daug jėgų reikalaujantis sportas. Mes dabar irgi, kai jau vyresnė, ne amžiaus, visą laiką sutinkam vienas kitą, ne, ar ten Saulius, vat, ar Robertas, žiūrėjau, visą laiką sveikatos, nu bramba, bet iš tikrųjų, jaunimas dar nesupranta to dalyką, bet nu, sveikata yra numeris vienas, viską gali nubraukti, nu, bet sveikata yra numeris vienas, be jos, nu nieko, tu koks be būsi žaidėjas, nebus sveikatos, atsitriks traumos, dar kažką, nu viskas prarast. Tai sakau, ta sveikata toks gal ir banalus jau dalykas, kai tu kitam linki, bet aš manau, kad vis dėlto tai yra pats pagrindinis žmogaus šaltinis. Ir pats dabar nori, kad palinkėtų sveikatos. Jo, sveikat, man tai sveikat. ir pačiai pabaigai dar rinktinė irgi susirinko pirmadienį. Pirmadienį tokia gal buvo iškrovos diena, dabar yra pasirengimo stovykla, jeigu neklystų rytoj skrenda į Juodkalnyje, rungtynės, palauk... 16, ketvirtadienį. Neliktais. Ne.
blamba. Ekspertai, žinom. Ekspertai, pirma, liktis ketvirtadienį žaisti. Galbūt. Jo, tai žais prieš Juodkalnyje, po to lauks draugiškos rungtynės Kipre. Ir tai bus uždarytas šitas langas, tai dar turim galimybę pasikapoti dėl trečios vietos grupį, kas galbūt mūsų širdelis paklostytų, ypač po šuolio reitinge. Kaip ir jokavom, kad Rokas Pranaitis buvo parašęs, mes pirmi realiai informavom, kad kylam devyniom vietom, tada Rokas parašė, iš kur jūs suskaičiavot. Nu ir akurat, taip ir gavos, kad devyniom vietom pakylam. Tai žiūrėsim, per Viaplay žiūrėkit, čia bus, pala, su Kipro rodys prieš per Viaplay? Nesu tikras. Man atrodo, kad irgi ne. Tai va, nes ir Viaplayus palieka, mus turbūt po šito lango jau tikrai palieka, tada žiūrėsim, kuriu, per kur teks žiūrėt futbolą. Stadione? Jeigu bus galimybė žaisti namuose, tai jau žinoma. Gerai, ačiū Jums labai, ačiū man tai, kad atėjai, kad skiriai tiek laiko, buvo labai smagu pasišnekėti, išgirst tavo mintis. Ačiū, kad pakvietėt, labai malonu, visada svajojau čia papulti. Tikrai, ačiū. Ačiū Jums, kad žiūrit, ačiū, kad palaikot kontribį. Mes... Šiai man tai ir anksčiau kvietėm, bet man tas atsisakė, buvo atvimeni man tai. Nesakė, dar ramiai norėjo. Ramiai, palaukim, palsėkim. Neužsidarėm. Palsėjom dabar, šviežiom jėgom, normaliai. Ir sakė, kad vėliau. Taip, teisingai. O šiaip tai man labai patinka tas posakis, sezonas baigėsi, prasideda sezonas, tai prasidės kalbos, nuogridos, kas kur keliasi, kokie pokyčiai komandose, kas toliau, kas kur ateina, pereina, tai šitą mes savo kontribį irgi seksim, dalinsimės. Tai. Šiaip aš dar va, tą irgi pagirsiu ir tą grupę, ir dar tą mūsų, kur grupė buvo, kur... ne, bet žiūrėk, aš tavo nežinai tos istorijos. Aš tikrai buvau ir nustebęs... sakiau, atvažiuodamas, pažiūrėsiu, kiek laiko praėjo nuo žinutės iki atsakymo. Kaip sakiau, kad vienu Lietuvos rinktinės futbolininku domėsi Anglijos... aukščiausia lyga, ne, čia buvo? Aha. Aukščiausia lyga. Tai po pusę valandos, ne, nu, kažkur, nedaug buvo, ne, kažkur. Po pusę valandos Anglijos Premier lygos treneris De Zerbi, ne? Taip. De Zerbi atsakė, kad tie gandai, ką, nu, kur, sakykime, aš užklausiau, sako, ne, mes nesidomim to futbolininko, nežinau, trumpai, ar skaundai. Tai trumpai galim ir pagarsinti. Galime ir atskleisti. Kad jo, pas Arūną atėjo informacija, kad Brightonas domėsi gineičiu. Aha. Aš turiu kontaktą su gineičio agentu. Aha. Tai užklausiau, sako, blamba, nu, sako, niekas nesikreipia kol kas, o jie su Italu, dviesiai yra gineičio agentai. Mhm. Sako, nu, blamba, dar nieko negirdėjom, paklausiu kolegos į Italo, gal sako, gal kreipiasi. Sako, parašiau, sako, nu irgi, tipo, niekas nesikreipia, o tas Italas, jo partneris, yra žaidęs su De Zerbi. Sako, aš užklausiu trenerio. Tai jisai tiesiai į vyriausiai į Brightono trenerį kreipiasi, užklausė. Nu, sako, aš pats, sako, asmeniškai Torino nestebiu. Sako, bet mūsų skautai tai tikrai žiūri, sako. Nu, bet čia natūralu. No, no. Normalus procesas. Tai galim pasakyti, nuo to gandos sužinojo De Zerbi apie gineitį. No. Irgi promoterimas geras. Tai va, kai mes jėgų turim savo... Ne, aš ir pagalvoju, ta prasme, ten paskambinu man, sako, nežinau, negirdėjau ir aš parašiau ir po pusę valandos žinutė atėjo, kad De Zerbi sakė ne. Kol kas arba meluoja. Kol kas arba jau. Tai va, tai sėkit mūsų kontribį, tikrai faina hybrytė susirinkus, planuojam daryti ir atskirą ekskluzyvinį turinį, kai baigsia sezonas, kur aptarsim ir gandus ir Q&A ir visą kitą turinį. Ačiū man tai dar kartą, ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitų kartų. Okay. Su dievu. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.